Sveiki visi. Įsijungę pirmą kartą Lietuvoje organizuojama virtualią konferenciją Plastinė chirurgija keičianti gyvenimus. Jis skirta visiems besidomintiems, ką ši chirurgijos rytis gali šiandien. Net 10 didžiausio plastinės chirurgijos centro Baltijos šalyse Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojų skaitys pranešimus jums aktualiomis temomis, susijusiomis su gyvenimo keičiančiais pokyčiais. Jei nors kartą gyvenime svarstėte apie plastinę operaciją, nepraleiskite progos sužinoti, kur šiandien jau yra pažengusi plastinė chirurgija ir kaip ji gali pakeisti žmogaus gyvenimą. Šios konferencijos metu rasite atsakymus į šiuos klausimus. Kokiais mitais ir stereotipais apipinta plastinė chirurgija? Kokios yra pasaulinės tendencijos plastinėje chirurgijoje? Kam reikia būti pasiruošus, planuojant plastinę operaciją? Operacijos po nėštumo dar retenybė ar jau kasdienybė? Veido, nosies, krūtų operacijos, kokios grėsmės ir galimybės? Kokį vaidmenį išvaizdą užima mūsų gyvenime? Pradėsime mūsų šiandienos konferenciją nuo Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojo Andriaus Pajodos pranešimo plastinė operacija paciento akimis. Labą dieną visiems. Norėčiau turbūt pradėti nuo prisistatymo. Esu Andrius Pajedas, su plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas. Ir šiandien turiu tokią galimybę, gal negi privilegiją, pradėti tokią didelę konferenciją apie plastinę chirurgiją. Mano kolegos taip pat kalbės ir yra paruošę puikių pranešimų apie tai, ką mes veikiam kiekvieną dieną. Net nebejoju, kad jie bus labai, labai visiems įdomus. Jeigu taip trumpai apie save, esu plastinės rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas ir esu pabaigęs rezidentūros studijos ir universitetą Kaune ir Vilniuje. Šiuo metu praktikuoju Kaune, Nord Clinic, ir tai darau jau 7 metus. Tai esu sukaupęs nemažai patirties savo privačioje praktikoje. Kolegos turbūt kalbės apie visokias chirurginės technikas, apie įvairiausias kūno vietas, kaip jas galima padailinti, pagražinti, pagerinti, pakeisti ne tik jų estetinę išvaizdą, bet ir funkciją. Aš šiek tiek norėčiau savo pranešimo metu kalbėti apie tai, kaip visą tą procesą mato pats pacientas ir bandyti įsispirti į jo batus ir šiek tiek supažindinti, kaip tai gali atrodyti. Reikėtų suprasti, kad chirurgas yra toks žmogus, kur operacijas daro kiekvieną dieną. Ir kaip pavyzdį paėmiau 4000 operacijų ir pavadinau tai chirurgo karjerą ir įdėjau be abejonės žodį vidutiniškai. Tai reiškia, kad galbūt jeigu paimtume vidutinį chirurgą per, sakykime, 10-15 metų karjerą, jisai padaro apie 4000 operacijų. Ir tai yra labai labai didelis kiekis. Ir tas pacientas, tas žmogus, kuris atvyksta pas mus chirurgus ar pas mane į mano konsultaciją, tai greičiausiai ta viena operacija jam yra labai labai vienetinis ir didelis įvykis. Ir jisai turbūt labai jaudinasi, jį labai labai žiūri svarbiai ir kartais mano kaip chirurgo emocija ir supratimas gali labai skirtis nuo paciento išgąsčio ir kaip jisai jaučiasi tą dieną, ruošdamasis operacijos arba net operacijos dieną arba po jos. Pakalbėsiu apie tą visą procesą, nuo ko turėtų prasidėti ir kaip viskas galėtų pasibaigti. Tai paciento ir gydytojo santykis. Tai yra be galo svarbi tema ir turbūt nuo to turėtų ir prasidėti pats bendravimas. Jums reikės išsirinkti kažkokį tai gydytoją, nesvarbu, ar mes kalbame apie plastinę chirurgiją ar bet kokią sritį medicinoje. Ir tas santykis yra labai turbūt nuties vienokį ar kitokį kelią visame procese. Norėčiau šitą santykį sugretinti su namo architektu. Ir jeigu mes norėtume kažką tai pastatyti,
kreipiamės į architektą, kuris turi daug žinių, yra matęs daug atvejų, yra daug pastatęs namų ir gali sudėlioti na, tokį tam tikrą planą ir paaiškinti, kaip viskas bus. Tai reiškia, kad atsižvelgs į jūsų sveikatą, atsižvelgsime į jūsų būklę dabartinę, kaip viskas, kaip atrodo jūsų kūnas, kaip atrodo jūsų sveikata. Galiausiai gal kažkokie tai finansai yra svarbus, galiausiai ar svarbu laiko prasme išsidėlioti kažkokius tai atvejus ir pasiūlysime tam tikrą prasme geriausią namo projektą arba geriausią gydymo planą. Sekantis turbūt aspektas yra išsikelti kažkokius tai gydymo lūkesčius ir suprasti, ko mes siekiam, kad supratimą turėtume, ko mes siekiam, mums be abejonės reikia suprasti, na, turėti žinių kažkokį tai. Ir aš pabandysiu pakalbėti šiek tiek apie senstantį veidą. Ir matome dvi nuotraukas seno ir jauno žmogaus ir kaip viskas keičiasi. Jeigu taip trumpai, neišsiplėtojant, pradėkim nuo kaktos. Kakta susiraukusi, antakiai užkritę, vokai trukdo regėjimui. Žmogus ne tai, kad estetiškai atrodo kažkoks tai piktas ir sunerimęs, bet net ir akis jo yra uždengtos. Greičiausiai, kad periferinis matymas jo yra suprastėjęs. Ir šalia matom jauną merginą, kurios antakių forma ir akis atsimerkus atrodo visiškai kitaip. Jeigu leistumėmės žemiau, kaklas, apatinė veido dalis, labai pasikeičia ta proporcija. Jauno žmogaus santykis yra 80-20% galva ir kaklas. Vyresnio žmogaus tas santykis kinta ir mes turim tokį 50-50%, kur labai daug tūrio sudaro ir kaklas, ne tik pats veidas. Taip pat kreipkim dėmesį į jo lūpas. Atrodo, dėl to pasmukimo ir pakarimo atrodo žmogus šiek tiek liūdnas, galbūt piktas. Tai atkreipkim dėmesį ir žiūrėdami į veidrodį, į save šituos dalykus vertinkime. Ir be abejonės reikia išsikelti tikslą. Kas yra operacijos tikslas ir kuo mes norim tapti ir koksai yra mūsų noras. Ir aš įvedęs tokį elegantišką senėjimą. Tokį žodžių junginį, galbūt tai yra tam tikra prasme naujadaras, bet mano filosofija tai, kad mes, jeigu žmogų norim padaryti jaunesniu, mes turim padaryti jį taip, kad jis atrodytų laimingesnis, atrodytų mažiau pavargęs, bet nereiškia, kad ta moteris, kuria yra 50 ar 60, jinai staiga taps 20 metę. Nuotraukoje taip pat matot moterį, bet tam tikri išlieka jauno žmogaus elementai. Tai reiškia, kad skruostai yra pilnesni, veidas yra nepasmukęs, yra gražus, jauno žmogaus santykis tarp veido ir kaklo, tai išlieka tas 80-20%. Žvilgsnis yra atviras, jinai šypsosi, plačiai mato, antakiai neužklinti ir visai kita nuotaika veidę matyti. Atrodo, kad žmogus yra palsėjęs ir linksmas. Tai toks būtų operacijos tikslas. Na ir tada yra sekantis, turbūt labai toksai svarbus paciento akim žingsnis, susiradus savo gydytoje, yra pati operacija. Ir tai yra, na, vėl sulyginus su viso namo statyba, tai yra tokia, kaip pasakyt, sklypas, kuriame yra daug purvinos žemės ir reikia kažkokius tai padėti pamatus ir pastatyti kažkokį tai namą. Operacinė taip pat yra, ten gali būti ir kažkokio tai kraujo, ir kažko tais nemalonaus, aišku, tą virtuvę daugiau mato mes patys, pacientas jos mažai mato, nes dažniausiai operacijos atliekamos bendriniai neutroj, jisai miega ir nieko nejaučia, tačiau operacijos stresas yra labai didelis dalykas, kurį kiekvienas žmogus jaučia ir eidamos į operacinę, tai tikrai širdis plaka labai labai daug. Tam mes turim puikią anesteziologų komandą, kuri padeda pacientams tvarkyti su šitais dalykais. Operacija įvyko, sekantis dalykas, kas vyksta ankstyvuoju po operaciniu laikotarpiu, po operacinė melancholija. Labai dažnai šita tema irgi negvildenama ir statistika yra gan žiauri, kad
30-50% paciento po veido operacijų patiria nerimo simptomus, patiria depresijos simptomus. Ir na, keli procentai tikrai turi vidutinio sunkumo depresiją, kurią reikia gydyti. Tai vėl, jeigu lyginant pacientą ir chirurgą, chirurgas būna dažnai euforiškas, nes operacija pasibaigė, jinai buvo sėkminga. Labai džiaugiasi chirurgas, mato daug mėlynių, daug visko, bet tai jam yra, kadangi vėl tai yra entoji operacija, jam jisai pakilime, o pacientas priešingai gali būti kažkur tai apačioje ir jam būt labai labai liūdna ir jisai nesupranta, kas čia įvyko, veidas kažkoks tai sutinės, jisai norėjo pasigražinti, o atrodo priešingai, atrodo prasčiau negu buvo. Perrišimas, kuriuos mes darom po operacijų, nėra tik tai tvarščių keitimas. Tai yra ir tam tikra prasme emocijų vertinimas ir padrasinimas ir paskatinamas žmogaus tuo periodu, kai jam yra ypač, ypač sunku. Praeina keli mėnesiai, mes turim rezultatą. Vėl dažnai klausia žmonės operaciją, veido operaciją. Ar mane atpažins? Ar viskas tvarkoje po 2 savaičių kažkur tai važiuoti, keliauti? Daug pacientų atvyksta iš užsienio. Ar aš galėsiu per sieną pravažiuoti ir man nereikia kažkokio tai išrašo? Norėčiau patikinti, kad plastinė chirurgija arba senstančio veido chirurgija, na, veidų jinai nekeičia. Ta prasme, kad mes nenorim pasikeisti, mes norim atrodyti tokie patys, bet mes norim atrodyti šviežesni. Taip pat skaidrėje turbūt ir matot rezultatą po veido pakelimo operacijos praėjus pusmečiui. Ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad taip, kaklas, vidurinis veidas labai pasikeitė, bet atkreipkit dėmesį jo šukuoseną. Šitoje nuotrauko matom, kad greičiausiai šukuoseną žmogų keičia daugiau negu mūsų operacijos. Ir tas neatpažinstamumas, greičiausiai, kad pacientė bus sutikta kaip neatpažįstama dėl jų plaukų kažkokios, tai nuo jo šukuosenos, o ne dėl veido chirurgijos. Taip pat dar vienas pavyzdys po veido pakelimo operacijos, kai pacientė vis atšinčia man nuotraukas. Šita pacientė man yra ypač ypatinga, nes jai veido pakelimas buvo padarytas prieš 7 metus. Mes matom ilgalaikį rezultatą ir net turbūt, kad tą pačią nuotraukui pasakytumėt, matot pačią emociją. Jis kiekvienais metais tam tikrą prasme prisimena šitą visą procesą ir bendravimą su manimi, vis atsiunčia nuotraukų ir vis prašo pasidalinti socialiniai medijoje, kaip jai dabar gerai sekasi ir kaip jinai oriai sutinka savo senatvę ir leidžia savo laisvalaikį. Toks trumpas pranešimas apie senstantį veidą ir tuos paciento batus, kaip jiems sekasi susirasti gydytoją ir galiausiai pasiekti kažkokį tai naują rezultatą. Jeigu kiltų klausimų, jeigu norėtųsi daugiau pagalvoti, aptarti, padiskutuoti apie plastinę chirurgiją, prašau visą laiką kreiptis į mūsų kliniką ir lauksiu savo konsultaciniam kabinete, o palinkėsiu jums visą laiką kelti klausimus, visą laiką diskutuoti ir visą laiką abejoti. Tai yra turbūt žmogus darantis šiuos dalykus visą laiką išliks jaunu. Ačiū labai. Tai labai dėkojame jums už pranešimą ir iš tiesų gražu matyti tuos realius pavyzdžius, realius žmonės, kurių gyvenimai iš tiesų pasikeitė į gerą. Ar teisingai suprantu? Labai teisingai. Tai tas pasikeitimas į gerą ir iš tikrųjų priklauso nuo tos kelionės. Jeigu mes tikrai galim išsiaiškinti, ko žmogus iš tikrųjų nori ir ko jam reikia, greičiausiai, kad ir rezultatas į tą pasikeitimą į gerą bus geresnis ir užtikrintesnis. Tikrai ne kiekvienam reikia operacijos, ne kiekvienam reikia veido pakelimo, vienam iš tikrųjų reikia tik tai kažkokių tai viršutinių vokų ar kažkotais, kitam reikia tiesiog pokalbio, o galbūt trečiam iš tikrųjų reikia didelės operacijos, kuri keistų tą veidą. Pokalbis visada pirmas žingsnis, ar ne, būna taip, turbūt net ne vienas kartais, vis tik tai reikia tikrai suprasti ir žmogui, ar ne, ar jam to reikia. Reikia ir jums jį atkalbėti kartais, kad galbūt ir nebūtinai reikia. Taip. O ar pasitaiko atveju, kai žmogus ateina, pasikonsultuoja ir galiausiai apsisprendžia, nesidarysiu operacijos?
Taip, tai yra, nesakyčiau, kad tai yra dažnas dalykas, nes turbūt, kad šiai dienai žmonės tikrai yra supažindinti ir, na, ir šita konferencija yra tam, kad susipažintume ir ta edukacija auktų. Bet taip būna, kad žmogus atvyksta, pasikalbam, praleidžiam vos ne pusę valandos kalbėdami apie veidą, apie kūną ir taip toliau ir sako, kad ne, gal visgi aš tam esu nepasiruošęs. Galbūt tai nukelsiu į ateitį ir man tikrai padėkoja ir sako, labai smagu buvo pabendrauti. Tai konflikto neiškyla, tikrai neturiu tokių pacientų, kurie ateina ir aš jiems pasakau, kad ne tokios ar tokios procedūros negaliu padaryti, tada jie supyksta. Dažniausiai tas pokalbis būna na, argumentų kalba ir žmonės patys supranta, kodėl jie yra tam nepasiruošę. Ir dar taip pat paskutinis klausimas, labai labai įdomu, kokie patys jauniausi žmonės, na, jauniausi pacientai yra buvę jūsų kabinete? Na, jauniausi pacientai tai būna vaikučiai, tiems, kurie turi atliepusias ausites, kažkokias, tai sakykime, įgimtus kažkokius tai defektus ir nori juos na, šalinti, ar tai būna kažkokie tai apgamai didesni, ar ausų operacijos, ar plaštakos operacijos, na, tai tokie atvejai, bet tai yra patys mažiausiai pacientai, tai yra mūsų vaikučiai. Kartu su teveliais, aišku, tikrai taip, turbūt ne vieni. Tikrai taip, dažniausiai susirenka visa šeima, vos gali sutalpinti į kabinetą. Kaip gražu, kad toks bendras visų sprendimas čia taip, būna. Tikrai taip. Ačiū tikrai jums taip. Labai. Ačiū jums. Dabar pasiklausykime Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojo Manto Kievišo pranešimo. Plastinės operacijos po nėštumo gyvenimo kokybės atstatymas. Sveiki, mano vardas Mantas Kievišas, esu plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas ir šiandien kalbėsiu labai aktualią temą apie moters kūno pokyčius po nėštumo ir gimdymo bei apie plastinės operacijos ir kaip jos gali padėti atstatyti moters gyvenimo kokybę. Pagrindinis mano pranešimo klausimas, o to pačiu ir populiarus mitas, kad plastinės operacijos po nėštumo ir gimdymo yra tik estetika. Nors pastaraisiais metais plastinės operacijos vis populiarėja, tačiau tik maždaug 15-20% pacientų, žmonių, kurie svajoja apie šias operacijas, galtinai joms pasiryšta. Taigi, kas trukdo? Visų pirma, plastinės operacijos mūsų visuomenė vis dar yra tabu. Vis dar vyrauja tokia nepalanki visuomenės nuomonė. Reiktų pabrėžti, kad dabartinė plastinė chirurgija yra ne apie dirbtinį grožį, o apie natūralaus grožio atstatymą. Mes siekiame atstatyti dėl svorio sviravimų, dėl amžiaus, dėl nėštumo ar dėl traumos atsiradusius kūno bei veido pokyčius. Taigi rezultatai yra natūralūs. Daug kas operuojasi, tačiau aplinkiniai to nežino, o kartais net ir nepastebi. Taip pat vyrauja rizikų baimė, skausmo baimė. Reiktų pabrėžti, kad plastinės operacijos iš tiesų yra relatyviai sveikų žmonių operacijos. Pacientai prieš operacijas yra kruopščiai ištiriami, atrenkami. Šiuolaikinės chirurgijos technikos ir patirtis leidžia šias operacijas atlikti greitai ir saugiai. Anestezija yra pažangi, inovatyvi. Operacijos metu atsibusti yra neįmanoma. Na, o operacijos taikomas įvairiapusis skausmo valdymas. Taip pat yra rando baimė. Natūralu, randas lieka, tačiau jis yra paslėptose vietose, galvos plaukuotoje dalyje, raukšlėse, linkiuose, apatinių rūbų srityse. Taip pat, jeigu randas yra tinkamai prižiūrimas, jeigu yra sklandus gyjimas, dažniausiai jis net nepastebimas. Na ir be abejo, ribojantis veiksnys gali būti finansai. Nepaisant visų baimių, plastinės operacijos po nėštumo ir gimdymo yra populiarios. Maždaug kas trečia plastinė operacija yra būtent dėl nėštumo ir gimdymo padarinių. Daugiau nei 20% pacienčių po cezario pjūvio operacijos yra atliekama pilvo plastika. Na ir ne trys operacijos po nėštumo ir gimdymo, būtent krūtų pakėlimas, pilvo plastika ir riebalų nusiurbimas patenka į to 5 dažniausias plastinės operacijas. Taigi, kokius pokyčius moters kūnui sukelia nėštumas ir gimdymas? Pradėkime nuo liemens ir šlaunų srities. Visų pirma, vyrauja odos perteklius. Ir jis ryškiausias po gimdymo yra būtent apatinėje pilvo dalyje. Tas odos perteklius atrodo negražiai, tai yra estetinis klausimas, tačiau jis sukelia ir daug medicininių problemų.
Pavyzdžiui, po odos klostę vyksta prakaitavimas, šutimas, kartais net atsiranda odos uždegimai ar net žaizdelės. Taip pat tą odos perteklių reikia kažkur padėti, todėl sunku parinkti tinkamus rūbus. Taip pat gali būti gaktos pasmukimas, strijos, lokalios riebalų sankaupos, dažniausiai juosmens vidinių išorinių šlaunų srityse. Pilvo srityje viena iš dažniausių medicininių problemų yra tiesiųjų pilvo raumenų prasiskirimas, dar kitaip jis yra vadinamas diastazė. Diastazė nustatoma vidutiniškai kas antrai kūdikį išnešiojusiai moteriai. Kai kurioms moteriams įmatoma kaip guzas pilvo centre aukščiau bambos, pareiškianti sėdantis iš gulimos padėties. Dėl pilvo raumenų prasiskirimo pakinta laikysena, apkraunami nugaros raumenys ir gali atsirasti nugaros skausmai. Taip pat dėl pilvo raumenų prasiskirimo išsibalansuoja dubens dugno raumenynas, gali atsirasti šlapimo nelaikymo problema. Taip pat vargina nuolatinis sunkumas, pilvo putimo jausmas, pavalgius. Gali būti sunku sportuoti, gali būti diskomfortas lytinių santykių metu. Krūtyse taip pat stebimi daugybiniai pokyčiai po neštumo ir gimdymo, na ir kai kurie šių pokyčių nėra vien tik estetiniai. Pavyzdžiui, dažniausiai krūtis pasmunka ir spenelis. Po krūtimi dėl pasmukimo vyrauja šutimas, prakaitavimas, gali atsirasti odos uždegiminės reakcijos. Matomos strijos. Krūties liauka dažnai išviešėja, todėl krūtis patampa sunki. Dėl sunkios krūties gali būti apkraunami pečiai, sprandas atsirasti pečių sprando skausmai. Taip pat pakinta laikysena. Taip pat vėliau po žindimo pabaigos krūtis praranda tūrį, pradeda atrodyti tarsi įsileidusi. Na ir dažnai stebimas spenelio areolės komplekso išsiplėtimas. Kai kuriems žmonėms atrodo, kad išsioperuoti yra labai paprasta ir paviršutiniška. Ir pagarbos nusipelno tik tie, kurie viską pasiekia savo rankomis ir sunkių fizinių darbų. Tad kyla natūralus klausimas, gal operuojasi tik tinginiai. Sportuoti ir sveikai maitintis rekomenduojame visiems net ir po operacijų, tiek dėl bendros sveikatos, tiek dėl rezultato palaikymo ir sustiprinimo. Kalbant apie tiesiųjų pilvo raumenų prasiskirimą, dirbant su kvalifikuotu kineziterapeutu ir stiprinant pilvo raumenyną, galima sumažinti diastazę ir nuslopinti jos sukeliamus simptomus. Tačiau dažniausiai ji negrįžta į pradinį lygmenį ir sunkesniais atvejais vis tiek yra reikalinga operacija. Kalbant apie lokalias riebalų sankaupas, sportuojant jas tikrai galima sumažinti, tačiau dėl hormoninių ar genetinių aplinkybių pasitaiko atsparių riebalų sankaupų, kurios net ir dedant maksimalias pastangas išlieka. Kartais riebalų nusiurbimo operacijas atliekame net ir profesionaliems sportininkams, na, juk jų tinginiais nepavadinsime. Be abejo, krūtų pokyčių, laisvos odos, strijų sportas tikrai negali panaikinti. Tai kokias operacijas galime pasiūlyti? Reiktų pabrėžti, kad kiekviena situacija yra individuali ir reikalauja individualaus vertinimo. Todėl tikrai siūlyčiau pasikonsultuoti su plastikos chirurgu. Pilvo srityje pati populiariausia operacija yra pilvo plastika. Pilvo plastika yra kelių tipų. Pats populiariausias tipas yra įprasta pilvo plastika. Šios operacijos metu galima pašalinti laisvą odą iš apatinės pilvo dalies, kartu su strijomis, kurios dažniausiai taip pat yra apatinėje pilvo dalyje. Galima atlikti gaktos pakelimą, susiūti tiesiuosius pilvo raumenis. Randas dažniausiai yra nuo klubo iki klubo, apatinių srityje bei aplink bambą. Jeigu odos perteklius yra netoks žymus, atliekama mini pilvo plastika. Jos metu pašalinamas tiesiog nedidelis odos fragmentas iš apatinės pilvo dalies. Randas taip pat yra apatinių srityje, nėra rando aplink bambą, tačiau bambos padėtis pažemėja. Na ir dažniausiai šios operacijos metu pilvo raumenys nesiuvami. Pastaruoju metu vis populiarėja pilvo plastika prailgintų pjūvių. Šios operacijos metu galima panaikinti ir išspręsti tas pačias problemas kaip ir įprastos pilvo plastikos metu.
tačiau papildomai galima pašalinti laisvą odą ir strijas iš jos mens šonų. Randas yra kiek ilgesnis negu įprastos pilvoplastikos metu, tačiau jis tęsiasi tame pačiame apatinių srities aukštyje link jos mens šono. 360 laipsnių pilvoplastika ir fluordely pilvoplastika atliekama pacientėms po ryškesnių svorio pokyčių. Krūtų srityje pati populiariausia operacija yra krūtų pakelimas. Šios operacijos metu galima pašalinti laisvą odą ir strijas iš krūties apatinės dalies. Krūtį galima pakelti ir sustangrinti. Taip pat pakeliamas spenelis galima sumažinti areolės dydį. Randas gali būti įvairus, bet dažniausiai jis yra inkaro formos. Ir krūties dydis, atliekant krūtų pakelimą, dažniausiai nekeičiamas. Jeigu norime krūtį sumažinti, atliekamas krūtų mažinimas. Krūtų mažinimo operacijos randas taip pat dažniausiai yra inkaro formos. Jeigu norima krūtį padidinti, atliekamas krūtų didinimas implantais arba riebalais. Pastaruoju metu labai populiarėja kūno kontūravimo operacijos. Tai yra tokios operacijos, kurių metu atliekamas riebalų sankaupų nusiurbimas iš nepageidaujamų vietų ir tų riebalų perkelimas į pageidautinas sritis. Dažniausiai tai yra sėdmenis arba krūtis. Taip pat paskutiniu metu labai populiarėja mummy makeover operacija. Tai yra tokia operacija, kai vienu metu per vieną operaciją atliekama pilvo ir krūtų plastika. Tuo pačiu metu galima atlikti ir riebalų nusiurbimo procedūras. Kokie šios operacijos privalumai? Tai vienu metu galima panaikinti didžiąją dalį neštumo metu atsiradusių kūno pokyčių. Yra tik viena operacija, reiškia, turime greitą rezultatą, tik vienas atsistatymas po operacijos, viena narkozė, vienas nedarbingumo laikotarpis. Be abejo, net ir finansiškai tai gaunasi pigiau, negu skaldyti operaciją į du etapus. Kas svarbu žinoti planuojant operaciją? Visų pirma, pilvo plastika ir plastinės operacijos nėra svorio metimo priemonė. Taigi jūs turite būti patenkinta ir jaustis gerai su savo esamu svoriu. Kūno masės indeksas turėtų būti nedidesnis nei 27-28. Kartais operuojame pacientus ir su didesniu kūno masės indeksu, bet tokia situacija turėtų būti vertinama individualiai. Na ir dažniausiai operacija tampa mažiau saugi, o estetinis rezultatas šiek tiek prastesnis. Svarbu suplanuoti pakankamai laiko atsistatymui po operacijos, kad nebūtų bereikalingo streso dėl grįžimo į darbą, vaikų priežiūros ar kitų įsipareigojimų. Rekomenduojame pasikonsultuoti bent su keliais plastikos chirurgais, kad rasti jums tinkamiausią. Geriausia operacijas po neštumo ir gimdymo atlikti susilaukus jau paskutinio vaiko. Taip pat turėtų būti praėję mažiausiai 6 mėnesiai po žindimo pabaigos. Taip pat rekomenduočiau pasikonsultuoti su savo šeimos gydytoju dėl savo sveikatos problemų, turimų ligų, vartojimų vaistų, kad galėtumėte tiksliai šią informaciją perteikti plastikos chirurgui. Taip pat rekomenduojame atlikti bendrą kraujo tyrimą, praėjus likus daugiau nei mėnesių iki operacijos, kad įvertinti ar neturite mažo kraujystės ar kažkokių kitų dažnesnių sveikatos problemų. Vienas didžiausių plastinių operacijų priešų yra būtent rūkimas. Rūkimas itin apsunkina žaizdų gyjimą. Todėl yra būtina mesti rūkyti likus bent mėnesį iki operacijos ir nerūkyti dar mėnesį po operacijos. Taip galioja taip pat ir šiuolaikiniams elektroniniams cigaretėms, skaitinam tabakui ir bet kam, kas turi nikotino. Dažnai pacientai klausia apie siūlus ir pooperacinę rando priežiūrą. Dažniausiai siūlai yra tirpus, jų traukti nereikia. Vietoj prastų marlinių tvarščių naudojame užklijuojamus tvarstukus, jie vadinami teipai, jie keičiami tik kartą per savaitę. Kaip jų vėjau pilnai sugyja, periname prie silikoninių tvarščių, kurie padeda gerinti rando kokybę. Taip pat, kad turėti gražų randą, rekomenduojama bent metus laiko vengti tiesioginių saulės spindulių į randą. Po plastinių operacijų visiškai visi pacientai sutinsta. Tai yra normalus reiškinys. Kad kontroliuoti tinimą, rekomenduojama nešioti kompresinį rūbą, jis dėvimas nuo 6 iki 8 savaičių, taip pat rekomenduojami limfodrenažiniai masažai ir reikėtų vengti suraus maisto dietoje. Praustis galima praėjus jau 48 valandoms po operacijos, o taip pat, kai ištraukti visi drenai. Vairuoti galėsite gana greitai po operacijos, maždaug po vienos, dviejų
savaičių, kai jau jausite, kad galite. Tačiau iš pradžių reikėtų rinktis trumpesnius atstumus mieste. Į ofisinio tipo darbą galėsite grįžti maždaug po 2 savaičių, į fizinį darbą po maždaug 2-3 mėnesių. Sportuoti dažniausiai galima praėjus 6 savaitėms nuo operacijos, tačiau jeigu atliktas pilvo tiesiųjų raumenų diastazės susiuvimas, tada liemens raumenyną galima pradėti mankštinti tik praėjus 12 savaičių nuo operacijos. Miegoti po operacijos iš pradžių teks ant nugaros pusiau sėdomis, na, o po maždaug 2 savaičių galėsite pradėti miegoti ant šono. Na ir pabaigai, moters kūno pokyčiai po nėštumo ir gimdymo yra visiškai natūralūs. Na, o plastinės operacijos padeda ne tik atstatyti prarastą išvaizdą, tačiau padeda atstatyti ir prarastą gyvenimo kokybę. Dėkojame Jums už pranešimą, gydytojau. Na, o sakykite, kiek dažnai moteris iš tiesų realybėje pasiryšta kelioms operacijoms vienu metu? Tas noras pas moteris yra labai dažnas ir dažniausiai jos būtent ir nori, kad viskas tvarkyti kuo greičiau per vieną operaciją. Kaip ir minėjau pranešime, plastinės operacijos yra relatyviai sveikų žmonių operacijos ir pacientai prieš operacijas kruopščiai ištyriami. Taigi, jeigu pacientės sveikatos būklė leidžia, mes tas operacijas galime atlikti per vieną etapą. Kiek operacijų maksimaliai galima atlikti vienu metu ir iš tiesų kokias jas geriausia kombinuoti? Dažniausiai po neštumo ir gimdymo koreguojamos būtent tos sritis, kurias neštumas labiausiai ir paveikia, tai yra krūtinės ir pilvo sritis, tai dažniausiai taip ir kombinuojama kažkokia krūtų operacija, tai gali būti krūtų pakelimas, krūtų mažinimas ar krūtų pakelimas, tarkim, su implantais, bei pilvo plastika. Dar papildomai galima atlikti riebalų siurbimo operacijas, šiuosmens, liemenėlės zonos, vidinių šlaunų, na ir ko gero daugiau jau reikėtų nebepridėti prie vienos operacijos. Iš tiesų jau daugiau būtų kaip ir nelabai sveiko organizmo, ar ne? Vertintume individualiai, yra daug veiksnių, kuriuos reikia vertinti, bet daugiau mažiau tai yra maksimumas. Dėkuoju Jums labai. Toliau Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas Aurimas Dobilinskas papasakos apie plastinės chirurgijos mitus. Sveiki, esu Aurimas Dobilinskas, plastinės chirurgijos gydytojas, labiausiai orientuojas į didelės apimties operacijas, dirbu su pacientais numetusiais daug svorio. Žinoma, taip pat konsultuoju pacientus įvairiais plastinės chirurgijos klausimais ir konsultacijų metu dažnai išgirstu visokiausių pasisakymų, klausimų, teiginių, kurie gali iš dalies atrodyti klaidingi. Būtent dėl šitos situacijos parengiau pranešimą apie dažniausiai pasitaikančius plastinės chirurgijos mitus ir juos apžvelgsim šiuose skaidrėse. Tai galiausiai iš kur atsiranda šitie mitai? Tai dauguma mitų kyla iš keitimosi nepatikima ir nepagrįsta informacija. Patys konsultuojame su draugais, su kaimynais dėl įvairių situacijų, dėl to atsiranda neatsakytų klausimų arba atsakytų neteisingai klausimų. Ir patys išsikeliame savo lūkesčius nerealistiškus ir patys sugalvojame, kokių rezultatų tikėtis po tam tikrų operacijų. Tai išsklaidyti mitus yra labai paprasta. Rekomenduojama atvykti konsultacijai pats specialistus, išgirsti tinkamus atsakymus į norimus ir rūpimus klausimus prieš atliekant operaciją arba planuojant ją atlikti. Tai ruošiant šitą pranešimą pasirodo, kad yra begalis mitų apie plastines operacijas, tačiau šiuo metu pristatysiu didžiausius top 5 mitus, kas yra susijęs su plastines operacijomis. Tai ar tikrai plastinės operacijos yra skirtos tik tais moterims? Tai šitokią informaciją mums gali formuoti žiniasklaida, televizijos laidos, socialinė medija. Tikiu, kad kiekvienas iš mūsų esame girdėję ar matę, kaip moteris socialinėje erdvėje dalinasi sėkmės istorijomis po operacijų, po svorio metimo, po įvairių kitų situacijų, kas susiję su plastinėm operacijom ir taip pat kitų procedūrų. Tačiau sėkmingų istorijų ar apskritai istorijų, ką patiria vyrai po plastinių operacijų, mes matome labai retai arba nematome iš viso. Dėl to atsiranda klausimas, ar tikrai operacijos yra skirtos tik moterims.
Tai šiuo metu pasaulyje ir Lietuvoje apie 15% visų plastinės chirurgijos pacientų yra vyrai. Tai dažniausiai atliekame jiems operacijas, pavyzdžiui, veido operacijas, tokias kaip vokų ar viršutinių ir apatinių vokų plastika, taip pat kūno kontravimo operacijas, pavyzdžiui, riebalų atsiurbimą, piloplastikas ir kitokias operacijas. Tačiau reikia prisiminti, kad plastinės operacijos nėra tik estetika. Taip pat gali būti operacijos skirtos funkciją statyti, įgimtoms įdoms atstatyti. Tai pavyzdžiui, po traumų, po tam tikrų situacijų atliekame nosies plastiką, nosies ir pertvaros plastiką. Taip pat kartais vyrams, ypač sportininkams, vartojantiems steroidus, taip pat po paauglystės išdidėja krūties liauka, dėl ko reikia atlikti ginekomastijos korekciją arba padidėjusios krūties liaukos pašalinimą. Taip pat vyrai irgi numeta daug svorio, dėl to atsiranda pertikliniai audiniai krūtise, pilve ir taip toliau. Tai taip pat galime atlikti krūtų pakelimą, vadinamą vyriško krūtų pakelimą arba krūtų pašalinimą krūtinės srityje. Tęsiant apie krūtis, tik šį kartą jau tikrai apie moteris, tai dažnai išgirstu tokį klausimą per konsultacijas, ar po krūtų operacijų negalima maitinti krūtimi. Tai plačiau aptariant šitą temą, reikėtų krūtų operacijas išskirstyti į dvi dideles grupės. Tai krūtų didinimo implantais arba riebalais, arba krūtų mažinimo arba pakėlimo. Tai kalbant apie krūtų didinimą implantais arba riebalais, bet šiuo metu kalbėsim apie implantus, tai iš karto galiu pasakyti, kad galimybė maitinti išlieka beveik 100%. Paaiškinsiu, kodėl. Tai matote nuotrauką. Dažniausiai implantą dedame arba po raumeniu, arba po krūties liauką. Dėl to operacijos metu nei krūties liauka, nei latakai, nei areolė, nei spenelis nėra pažeidžiami. Dėl to išlieka galimybė maitinti po operacijos 100% beveik. Šiek tiek kitokia statistika yra po krūtų pakelimo arba mažinimo. Tai to galimybė maitinti išlieka nuo 25 iki 75%. Čia vėlgi priklauso nuo operacijos metodikos. Mažinant krūtis pašaliname dalį liaukos, dalį riebalinio audinio, bet didžią dalį liaukos, taip pat latakus ir spenelį su areolę paliekame, taip sakant, nejudintus. Dėl to galimybė maitinti išlieka, tik jinai nėra 100%. Aišku, vėlgi yra situacijų, kai tenka pašalinti visą liauką dėl to, kad yra labai krūtis didelė, arba dėl tam tikrų kitų situacijų, dėl to maitinimo galimybės dėja, bet nelieka. Bet tokie atvejai būna labai reti. Tęsiant apie krūtis, labai dažnai išgirstu net ne klausimą, o faktą, iš karto užbėgant įvykiams už akių, kad implantus būtina keisti arba šalinti po 10 metų. Tai krūtų implantai nėra būtina technika, kuri turi garantiją ar kažkokį galiojimo laiką. Šiais laikais naudojame modernius implantus, kurių keisti po tam tikro metų skaičiaus būtinybės nėra. Tačiau prisiminkime, kad po bet kokių krūtų operacijų reikia tikrintis krūtis. Bent kas metus laiko. Tai yra ir apčiopa, ir ultragarsinis tyrimas. Tai pasididinus krūtis implantais nereiškia, kad mes galime su jais gyventi visą gyvenimą. Atsiranda vis tiek tam tikrų rekomendacijų, kada tos implantus reikia keisti arba šalinti. Tai pateiksiu kelius pavyzdžius, tai gali atsirasti implanto plyšimas. Tai plyšimą nustatome, kaip ir minėjau, anksčiau tyrimų metu. Dažniausiai plyšimas nesičiopia, mes jį pamatome ultragarsu ir tokiu atveju pacientui rekomenduojame arba implantus pakeisti, arba juos pašalinti. Bet kokiu atveju keičiame arba šaliname implantus abudu. Toliau kita situacija, kada rekomenduotume implantus keisti arba šalinti, tai yra implanto kapsulės kontraktūra. Ką tai reiškia? Pats implantas yra bet kokiu atveju svetimkūnis. Į organizmą įdėjus tam tikrą svetimkūnį aplinkį susidaro kapsulė. Tai normos atveju ta kapsulė būna minkšta, neskausminga, nesičiopia ir nesukelia jokių problemų. Kartais atsiranda įvairių situacijų, kai ta kapsulė pradeda kietėti.
tai vadinasi būtent kapsulės kontraktūra. Ta kontraktūra gali būti įvairių laipsnių, jinai gali sukelti tik nemalonius pojūčius liečiant, bet taip pat gali sukelti ir skausmą. Tai tokiu atveju rekomenduojame šalinti implantus su kapsulė susidariusia arba tiesiog implantus pakeisti. Čia pagal pacientės poreikius, žinoma. Taip pat rekomenduojame implantus arba keisti, arba pašalinti, kai yra amžiaus pokyčiai. Bet kokia atveju su amžiumi mūsų oda sensta, jinai tysta, taip pat krūtis gali nukarti šiek tiek žemiau, tai gali reikėti atlikti krūtų pakilimą. Tokiu atveju diskutuojame su pacientė, ar implantus pakeisti ir padaryti pakilimą, ar implantus pašalinti ir padaryti pakilimą. Tai čia vėlgi yra diskusijos klausimas. Ir žinoma, pacientės poreikiai. Tiesiog pasikeitė estetinis vaizdas ir pacientė nori tuos implantus pasikeisti arba pasišalinti. Tai užteks apie krūtis dabar. Tai dažnai patys išsikeliame savo klausimus, nusistatome kažkokius nerealistiškus lūkesčius, įsivaizduojame, kad plastinės operacijos yra svorio metimo metodas. Tai jeigu kalbėtume apie kūno kontravimo operacijas būtent, tai tokios operacijos nėra svorio metimo metodas. Pavyzdžiui, riebalų atsiurbimas. Jisai gali būti naudojamas kūno kontravimui, koregavimui tose vietose, kur sunku riebalus numesti mitybos arba sporto pagalba. Taip pat, jeigu kalbėtume apie piloplastiką, krūtų mažinimą, krūtų pakelimą, tai tokiu atveju mes pašaliname perteklinę odą ar perteklinį riebalinį audinį po svorio metimo, po amžinių pokyčių, bet ne svorio metimo tikslais. Tai reikia prisiminti, kad plastinės operacijos turi būti saugios. Viršsvoris ir nutukimas didina komplikacijų riziką ir pacientams, kurie turi didelį kūno masės indeksą arba sutrumpintai KMI, kurie turi didesnį negu 30, atsiranda didžiulė komplikacijų rizika ir pavojus sveikatai. Tai reikia nepamiršti, kad plastinės operacijos neturi būti alternatyva sveikam gyvenimui, sveikam gyvenimo būdui. Ir aptarėm nemažai operacijų ir mes labai dažnai tikimės, kad po visokių operacijų rezultatus pamatysiu iš karto. Tai rezultatų mes iš karto nepamatysime. Viskas priklauso nuo kokia yra atlikta operacija. Patinimas gali laikytis nuo kelių savaičių iki kelių mėnesių. Tačiau taisyklė yra tokia, kad galutinius rezultatus matysime tik po 6 mėnesių. Tais rezultatais galėsim džiaugtis tik po 6 mėnesių. Tai kalbant apie mitus, daugybė klausimų iškyla, daugybė nerimų iškyla, tai kad visą nerimą išsklaidyti, kad atsakytume į jūsų norimus klausimus, rekomenduojame specialisto konsultaciją. Ačiū. Labai dėkojame Jums už pranešimą, gerbiamas Aurimai, ir tikrai nemažai tų mitų paneigėte, bet mano galvoje dar yra besisukančių vienas kitas, Taip. Tai aš ir Jums ir užduosiu porą klausimų. Kalbant apie riebalų nusirbimą, ar ne, Tai ar tiesa, kad nusirbus, po kurio laiko vis tiek tie riebalai visi sugrįžta? Čia nekalbant apie netaisyklingą mitybą. Čia galėtume grįžti prie tą, ką pasakojo apie svorio metimo metodus. Tai pats riebalų siurbimas, kaip prasakiau, yra skirtas kūno kontravimui. Tai jeigu atsiurbėm riebalus iš tam tikros srities, būtent ten riebalai netauks specifiškai. Jeigu mes, kaip ir minėjot, kalbam apie nesveiką gyvenimo būdą ir riebalai auga visur, tai riebalai gali užaugti ir toje srityje, kur buvo atsiurbta. Bet specifiškai riebalai netauga ten, kurie atsiurbta iš nieko. Turi būti tam priežastis. Iš tiesų nemažai įvardinote čia metodų, plastinės operacijos būdų, vietų ar ne lokacijų, kuriuose žmonės darosi tas plastinės operacijas. Tik tai man vienos pritrūko, galbūt man dar papasakosite trumpai. Manau, ir žiūrovams įdomu, nes matom užsienį ar ne visokius atlikėjus, kurie pasidaro ir sėdmenų operacijas tam tikras ir ten kažką įsideda. Ar Lietuvoje tai yra aktualu? Vėlgi, apie sėdmenų operacijas čia labai platu. Klausimas, mes apie ką kalbėsim. Jeigu sakėt, įsideda kažką, tai turbūt apie implantus kalbėsim. Sėdmenų implantai nėra labai dažna operacija. Taip, darom, atliekam, pacientai to nori. Taip pat, jeigu kalbėsim apie didinimą, mes galim tai daryti ir su riebalais.
atsiurbėm iš tam tikrų zonų, kur pacientas pagidauja, tą riebalą suleidžiam į sėdmenis. Tai čia tokie gaunasi dvigubas laimėjimas. Ir padės sėdmenis, ir nusilbėm riebalai iš kitų sričių. Ir jeigu kalbėsim apie svorio netikimą, ką šiaip minėjau, turbūt nemažai visai, tai taip pat gali nusėsti, suglebti ir sėdmenis. Tai taip pat liekame jų pakelimą. Ar dažnai žmonės renkasi kelias operacijas vienu metu? Na, nušauti du zuikius vienu. Kombinuotas operacijas. Kombinuotas operacijas, taip. Mūsų klinikoje kombinuotų operacijų atliekam tikrai daug. Tai labai dažnai vadiname mommy makeover, tai ta po nėštumų, po gimdymo, tai krūtų operacijas, kartu su pilo operacijas, arba po svorio metimo kombinacijų būna įvairių. Pradedant nuo žastų, krūtų, šlaunų ir viskas, kas tik įmanoma. Tai taupome laiką, ar ne, ir tuo pačiu išnaudojame galimybę. Taip. Ačiū Jums labai. Dėkui. Dabar kviečiu išgirsti Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojos Eglės Virbickaitės pranešimą krūtų mažinimas. Ar tik estetika? Sveiki, esu plastinės rekonstrukcinės chirurgijos gydytoja Eglė Virbickaitė. Šiandien mano tema yra krūtų mažinimas ir pagrindinis klausimas yra, ar tai yra tik estetika. Savo žinutę labiausiai norėčiau skirti toms moterims, kurios apie šią operaciją galvoja, tačiau yra vis dar nepasiryžusios, ir toms moterims, kurios jau yra pasiryžusios, bet turi daug neatsakytų klausimų. Pirmas mūsų klausimas, kuris veikiausiai yra pats svarbiausias, kas yra tinkama kandidatė šiai operacijai. Manau, tai yra moteris, kuri kasdien galvoja, kad aš tiesiog turiu per didelę krūtinę. Ir jinai galvoja šitą klausimą labai kasdienėse situacijose. Renkantis rūbus, tenka rinktis kartais net dviem dydžiais didesnį rūbą. Sportuojant, nes yra sunku bėgioti, kartais net skauda bėgioti. Vasaros metu prakaituoja pakrūtimis iššunta oda. Kartais moteris ir po neštumo pagalvoja, kaip norėčiau susigražinti prieš neštumą turėjusią formą. Visą šį fizinį diskomfortą lydi ir psichologinis diskomfortas. Krenta pasitikėjimas savimi ir sunku tiesiog kasdieninį gyvenimą gyventi. Kadangi pakalbėjom, kas yra tinkama kandidatė šiai operacijai, reikėtų aptarti, kaip techniškai atliekama krūtų mažinimo operacija. Moksliškiau jinai vadinama abipusė redukcinė mamoplastika. Šią operaciją rutiniškai atliekame praktiškai kasdien. Užtrunkam operaciją iki 3 valandų. Visos operacijos metu pacientė miega, vadinasi, taikome bendrinę nejautrą. Operacijos metu krūtį sumažiname, pašaliname pertiklinę odą, krūties liaukinį audinį ir riebalinį audinį. Dažnai manęs pacientės klausia, ar krūtį ne tik sumažinsim, bet ir pakelsime. Tai tikrai taip. Krūtis yra sumažinama ir pakeliama į jai anatomiškai skirtą vietą. Labai dažnai pacientės bijo rinkti šią operaciją būtent dėl randų. Tai dėja, ten, kur bus pjūvis, bus randas, randai yra ganėtinai dideli, tačiau ar tikrai verta jų bijoti. Krūtų mažinimo operacijos metu renkamės inkaro formos randą, jisai dažniausiai eina aplink spenelį, tada randas tęsiasi vertikaliai iki vadinamos inframamarinės rūkšlės po krūtimi ir tada horizontalus randas, kuris įkrenta į horizontalią tą inframamarinę rūkšlę. Keisčiausia yra tai, jog vertikalus randas randui subrendus, kas užtrunka iki metų laiko, dažniausiai susilieja su aplinkinė oda ir tiesiog vizualiai nebesimato. Kitose skaidrėse pademonstruosiu porą atvejų, porą pacienčių prieš ir po atvejų, kurias išoperavo Nord Clinic plastikos chirurgai ir ten pamatysite, kaip atrodo tie randai. Tai šioje skaidrėje matėte, kad krūtis buvo ne tik sumažintos, pakeltos, tačiau ir sulyginta asimetrija. Deja, rando aplink spenelį nepamatysime, nes jis yra uždengtas burbuliuku, tačiau galit pastebėti apatinėje skaidrėje, kad vertikalus randas visai neblogai susilieja su aplinkiniais audiniais ir nėra toks matomas, o horizontalų randa uždengia visą krūtis ir jo tiesiog nesimato.
Kitose dviejose pavyzdžiuose taip pat matote, kad krūtis buvo sumažintas, pakeltos, šiek tiek palyginta asimetrija. Vėlgi horizontalaus rando po krūtimi net nesimato, nes jis yra uždengtas pačios krūties, o vertikalusis randas taip pat susilieja visai neblogai su aplinkiniais audiniais. Kitas svarbus klausimas, kurį mums reikėtų atsakyti, ar krūtų mažinimas yra saugi operacija. Tai kaip ir minėjau, kasdieniniškai jinai yra atliekama pas mus klinikoje. Ir galėčiau išskirti, kad komplikacijos yra skirstomos į bendrinės ir specifiškas krūtų mažinimo operacijai. Tai bendrinės komplikacijos gali vykti net ir einant veritis auskarą. Tai būtų kaip skausmas, kraujavimas, infekcija arba hipertrofinis randas. Labiau specifiškos krūtų mažinimo operacijai komplikacijos yra spenelių jautrumas. Tai taip, kartais spenelių jautrumas dingsta iškart po operacijos ir kartais jis atsistato po 4-6 mėnesių, tačiau reikia turėti mintyje, kad jisai gali ir neatsistatyti. Pati baisiausia ir galbūt mitais labiausiai apipinta komplikacija yra spenelio ir areolės komplekso odos ir riebalinio audinio nekrozė, tai tiesiog dalies audinių žuvimas po operacijos, bet tačiau, kad ir kaip baisiai skambėtų šita komplikacija, ją vis tiek išeina pagydyti. Kaip reikėtų pasiruošti operacijai? Tai svarbiausia, iki operacijos, kadangi tai yra vis tiek stresas organizmui, reikėtų nelinti savęs dėlėmis dietomis, reguliariai mankštintis. Ir jeigu visgi planuojate numesti svorį prieš operaciją, labai rekomenduotumėm tą daryti iš lėto ir kad svoris bent 6 mėnesius iki operacijos būtų stabilus. Kitas labai svarbus žingsnis, kurio prašome visų savo pacienčių, tai yra nevartoti nikotino gaminių bent 4 savaitės prieš operaciją ir 4 savaitės po operacijos. Tiesiog yra įrodyta, kad įtraukus cigaretės dūmų, nikotinas tiesiog sumažina kraujagyslių spindį ir turi labai didžiulę įtaką žaizdų gijimui ir didina infekcijų riziką. Taip pat reikėtų turėti omenyje, kad po žindimo turi būti praėję bent 6 mėnesiai. Ir apskritai planuojant krūtų mažinimo operaciją ar krūtų pakelimo operaciją, reikėtų ją planuoti veikiausiai tada, kai jau yra pagimdyti visi vaikai, dėl to, kad krūtų forma tiesiog daugiau nebekis. Po operacijos visom savo pacientėm dažniausiai taikau tokią 2 mėnesių taisyklę, kurią lengviau yra atsiminti, reikia nešioti kompresinę aprangą vien dėl to, kad sumažinti tinimą, kad audiniai būtų tenais, kur jie buvo sudėti per operaciją ir ta kompresinė liemenėlė ją prilaikytų. Taip pat labai svarbu ribotinti fizinį krūvį. Sakydama, ko nedaryti ribojant fizinį krūvį, reikėtų neiti į sporto salę, nenešioti sunkių daiktų, nekilnoti sunkių daiktų, tad jeigu jūsų darbas yra sėdimas, į darbus galite grįžti po savaitės ar 2, o jeigu darbas yra fizinis, reikėtų pasiplanuoti šiek tiek ilgesnį laikotarpį, kad išeitų nedirbti. Žaizdų priežiūra yra ganėtinai paprasta, siūlų traukti nereikia. Įdomus faktas yra tai, kad operacijos metu, kadangi sumažiname krūties audinį relatyviai, sumažėja ir krūties vėžio rizika. Tačiau žinoma, reikėtų nepamiršti profilaktiškai tikrintis krūtis kas metus. Na ir po operacijos labai dažnai pacientės įžygiuoja po operacinį apžiūros kabinetą ir džiaugiasi savo rezultatais. Vienas iš jų būna, sako, kad iš karto pastebėjau, kad mano laikysena labai pagerėjo. Man nebeskauda nugaros ir pečių juostos. Visą šitą fizinį pagerėjimą lydi ir psichologinis naudos. Tai aš labiau pasitikiu savimi. Randu daugiau motivacijos sportuoti, nes nebeskauda. Man lengviau bėgioti, lengviau susirasti tinkamus drabužius. Na ir vienas tokių dažniausių klausimų būna, kur aš buvau anksčiau ir kodėl nesiryžau šiai operacijai anksčiau. Tad jeigu jūs kasdien pagalvojate apie savo per didelę krūtinę, labai kviečiu pasikonsultuoti su plastikos chirurgu. Labai dėkojame jums, gydytojai, už pranešimą ir žinokite, aš čia norėčiau įvesti vyrus. Jūs apie vyrus nieko neusiminėte, bet vis tik tai jie taip pat darosi tam tikras plastinės operacijas ir mane domina, ar vyrai taip pat mažina krūtinę. Tai tikrai taip, vyrai mažina krūtinę, tik mes to nevadiname krūtų redukcija. Dažniausiai vyrai kreipiasi pas mus tuomet, kai praranda daug svorio ir tiesiog yra didelis perteklius odos krūtinės srityje. Ir mes šią operaciją vadiname tiesiog vyriškų krūtinės pakelimu. Kitas atvejis gali būti, kuomet vyrams išvešėja irgi krūties liaukinis audinys. Mes vadinam ginekomastiją ir tą operaciją vadinam ginekomastijos korekciją. Tiesiog pašaliname tą liauką.
ir tokiu atveju jau nėra galimybės, ar ne, kad ateityje kažkas ten vėl atsistatys ir panašiai. Ginekomastijos atveju yra, jeigu vėl išvešėtų liaukinis audinys, reikėtų vėl pašalinti. O jeigu vėl žmogus priauktų labai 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 daug svorio ir davė labai numestų, vėl tektų daryti šitą operaciją, bet dažniausiai tai yra retas atvejis. Labai dėkojame jums. Ačiū jums. Toliau virtualios konferencijos programoje Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas Jonas Tutkus bei jo pranešimas pasaulio tendencijos plastinės chirurgijos srityje. Labadiena, esu Jonas Tutkus, plastikos chirurgas Nord Clinic. Taip pat esu Vilniaus universiteto doktorantas, Nord Clinic dirbu 3 metus, doktorantūrą pradėjau prieš porą metų ir doktorantūroje tyrinėjau veidus, jų įvairias proporcijas, grožio rodiklius, taip pat ir nuo vaikystės mane netgi lydėjo įvairūs kruopštukiški hobiai, kuomet, pavyzdžiui, reikėdavo dažyti modeliukus, klijuoti juos, taigi rankų kruopštumas, grožis, tai mane lydėjo nuo labai senai. Taigi pasirinkti tiek šią temą apie grožį ir pasaulio tendencijas, tiek specialybę buvo ganėtinai nesudėtinga. Taigi, kas yra grožis? Iš principo tai yra be galo subjektyvus dalykas, be galo sunkus klausimas. Jis priklauso ne tik nuo kultūrų, nuo šalių, bet ir nuo laikmečio galų gale, juk kadaise, kai būdavo, pavyzdžiui, nepriteklius arba badas, tuomet būdavo labai gražus stambus kūno sudėjimas. Paskui galbūt laikai keitėsi, kai atsirado apstu ir įvairių prekių mums užtenka šiais laikais. Dabar galbūt gražus yra smulkesnis kūno sudėjimas, bet ne tik tai. Žiūrint istoriškai, pavyzdžiui, štai čia mes matome Kretos saloje rastą tokią statulą gyvačių deivės Kunoso rūmose ir jinai iš principo simbolizuoja apnuogintą krūtinę. Tai reiškia, kad mum kaip europiečiam šita vieta buvo intimi ir asocijuojanti su grožiu jau nuo labai senų laikų. Tačiau kitose šalyse tiek bendras grožis, tiek tas pas krūtų grožis yra labai labai subjektyvus. Pavyzdžiui, Europoje, jeigu krūtis yra tokio kūgio formos, konusinė arba vadinama tubulinė, tai šią krūtį mes vadiname deformacija ir operuojame išskleisdami ir išlygindami krūtį tam tikrą metodiką. Visgi kitose šalyse, kaip pavyzdžiui Brazilijoje, mes turime netgi implantus, kurie sukuria tokią formą kūgio. Pavyzdžiui, Afrikoje iš viso moteris nenešioja liemenėlių ir krūtis yra visiškai nelaikoma intimiu objektu. Taigi, noriu pasakyti, kad grožis yra labai subjektyvus, labai įvairus ir mes turim begalę galimybių, kaip jį pasiekti. Visgi, jeigu norėtume už kažko užsikabinti, yra toks chirurgas Patrikas Malučiai, kuris iš tikrųjų buvo atlikęs labai rimtas studijas. Mes matome, kad 87% atsakovų, kurie buvo iš įvairių šalių, įvairių kultūrų, įvairaus amžiaus, tai vis tik tai didžioji dalis šių atsakovų pasakė, kad gražiausia krūtis yra, kuomet ties speneliu mes brėžiame tokią tarsi plokštumą, tai virš šios plokštumos krūties turi būti 45% tūrio, po šią plokštumą krūties turi būti 55% tūrio, ką matote A nuotraukoje. Taip pat nuo šios plokštumos spenelis idealiu atveju turėtų būti pakilęs į viršų maždaug 20 laipsnių, taigi 20 ir 45. Bet tai, kad taip pasakė dauguma, nereiškia, kad tai turi būti gražu ir jums, jeigu jūs vis tik tai pasiryžote operuotis krūtinę. Netgi man, kaip plastikos chirurgui, gražiausia krūtis galbūt būtų miksas tarp A ir B nuotraukų, kuomet A būtų 45-55, o B būtų po lygiai 50-50. Taigi grožis dar kart yra subjektyvus. Svarbu, ko norite jūs. Ir taip pat, kalbant apie kitas kūno vietas, kaip pavyzdžiui lūpa. Yra viena operacija, vadinama viršutinės lūpos pakilimas, kurios metu yra išpjaunamas odos ruoželis po nosimi ir pakyla viršutinė lūpa. Taip sutrumpėjant atstumui nuo lūpos iki nosės pagrindo. Ir, kaip minėjau, doktorantūros tyrimuose aš atradau, kad tas atstumas
kokį mes po operacijos paliekame pacientams, yra praktiškai identiškas 10 metų amžiaus vaikams. Tai ką tai reiškia, kad grožis slypi jaunystės proporcijose. Žinoma, norisi sulėtinti senėjimą, bet tą padaryti natūraliai, kadangi tendencijos ir pasaulis žengia natūralumo kryptimi, neoperuoto vaizdo kryptimi, kaip anksčiau galbūt buvo viskas maksimum implantai, labai įtempta, labai išpūsta, dabar galbūt socialinių tinklų įtaka jau kažkiek mažesnė ir tiesiog einame link natūralumo labiau ir labiau, nors žinoma, svarbu, ko nori pacientas. Kalbant apie pasirinkimus, tendencijas, tai iš principo yra išgrydinamos įvairios metodikos. Dalykas, apie ką reikia pakalbėti vis laik su pacientu, yra randų ilgis. Nesvarbu, kokią mes vietą operuojame, dažniausiai galime turėti arba ilgesnį randą, arba trumpesnį randą. Ką tai reiškia? Labai paprastai sakant, jeigu ilgas randas, tai reiškia galbūt šiek tiek sunkiau gis žaizdos, bus ilgesnė žaizda, jis gerokai labiau matysis po drabužiais, bet mes turėsime praktiškai tobulą formą, tobuliausia turbūt kokią galima išgauti. Jeigu randas yra trumpas, tai reiškia, kad žaizdos galbūt gis geriau, nebus tokia ilga žaizda, nesimatys po rūbais, nekišos šonuose, bet formos neretai gali būti ne pačios tobuliausios. Tai pavyzdys štai čia yra prailginta pilvo plastika, kuomet pacientai pjūvis atliekant pilvo plastiką tęsiasi iki pat nugaros, tai šiuo būdu mes iš principo išsprendžiame bet kokią formos deformaciją. Pertekliniai audiniai, kurie šonuose yra ties juosmeniu, yra pašalinami, ir pacientė turi tiesiog puikų liemenį, kokį tik tai galima turėti, tačiau randas tęsiasi iki pat nugaros. Čia yra kitas pavyzdys, trumpo rando, ir iškart pateikiu 2 nuotraukas. Nereiškia, kad pacientui reikia arba ilgo, apskritai žodis reikia plastinėje chirurgijoje, toks yra labai subjektyvus. Tai svarbu, ko jūs norite, ir svarbu, kad tai neprasilenktų su sveikatos indikacijomis. Tačiau viršuje trumpas randas, jokių deformacijų pacientė atrodo puikiai. Apačioje galbūt matome pavyzdį, kuomet ne visą laiką yra gerai prašyti to kuo trumpesnio rando, kad jis nelystų iš užkelnaičių, todėl kad kartais lieka tokie odos pertekliai, kurios reikia pašalinti, pratesant randą iš principo. Žinoma, šie trūkumai, jeigu taip galima pavadinti, ne visą laiką yra blogai. Čia galbūt matome, žinoma, tik tai odos perteklių ir, atrodo kaip tiesiog iškilumas, kurį norėtųsi pašalinti. Tačiau, jeigu pacientas yra šiek tiek stambesnio kūno sudėjimo, kartais ties klubais gali gautis toks tarsi riebalų sankaupų perteklius, kas iš principo simbolizuoja platesnius klubus. Ir vėlgi, vienom pacientėm tai patinka, kitom pacientėm ne. Tai teisingo atsakymo čia nėra. O galų gale, bet kokiu atveju, mes taip pat galime kombinuoti pjūvio trumpumą su riebalų nusirbimu. Jeigu jūs turite elastingą odą, tai galima nusirpti riebalus tose vietose, kur pjūvis baigėsi ir turėsime trumpą pjūvį ir be deformacijų. Kalbant apie krūtis, yra keli standartiniai pakelimo arba mažinimo būdai. Tai yra inkaro formos, kuomet yra pjūvis aplink spenelį vertikalus ir skersas horizontalus po krūtimi. Tai jis yra turbūt dažniausias pjūvis, kuriuo mes galime pakelti, sumažinti bet kokią krūtį. Kokie yra minusai, tai žinoma, kad aplink visur yra randas. Kaip minėjau, aplink spenelį, vertikaliai ir horizontaliai. Jeigu tai netrukdo, tai puiku, jų galima gauti kokį tik galima padaryti rezultatą patį geriausią. Jeigu mes darome, vadinamą, čiulpinuko formos pjūvį, kuomet yra apvalus aplink spenelį ir vertikalus randas, tai šiuo būdu mes sumažintume, vidutiniškai nukarusią krūtį, bet išvengsime rando po krūtimi. Ir paskutinis mažiausias, vadinamas, spurgos formos pakelimas, arba paprastai sakant, kuomet randas lieka tik tai aplink spenelį, tai šiuo būdu mes galime sumažinti nežymiai nukarusią krūtį, maždaug 2-3 cm, jeigu norime pakelti spenelį į viršų. Ir vėlgi, dabar klausimas. Kadangi viskas einama natūralumo link, socialinių tinklų įtaka galbūt nebe tokia didelė, ir vėlgi svarbiausia, ko nori pacientas, tai netgi atlikus
spurgos formos pakilimo, kuomet randas yra tik tai aplink spenelį, jeigu mes turime šiokį tokį laisvumą krūtyje, tai nebūtinai yra blogai, nes laisvumas audinių simbolizuoja natūralumą. Tai priklauso nuo jūsų norų. Ar tikrai būtinai turi kiekviena krūtis būti įtempta ir labai labai standi? Tai priklauso nuo jūsų pageidavimų. Čia pavyzdys vėlgi dėl tų randų. Čia yra schema, kuomet mes matome krūtį, kuriai buvo atliktas pakelimas trumpesniu pjūviu, išvengiant ilgo pjūvio po krūtimi. Na, kaip ir visą laiką, šiek tiek turime niuansų, kuomet darome trumpą pjūvį. Tai šonai, vidinis ir išorinis krūties šonas, šiek tiek gali atrodyti kaip užabalintas kampas. Jeigu mes darome labai, labai, labai trumpą pjūvį, kad pacientė nešiotų ten kokius nori liemenėlės ar maudymosi kostiumėlius. Ir dabar vėlgi tas formos pokytis, kad kraštai šiek tiek gali priminti smarkiai užapvalintą kampą, vienom visiškai netrukdo, nes vis tiek po rūbais tai atrodo kitaip. Na, o kitom pacientėm tai labai didelis minusas. Bet vėlgi, jeigu turite standžią odą, elastingą ir tvirtą, šitą vietą galima pasirpti, kombinuojant su trumpu pjūviu. Ir jūs turėsite apvalę gražią krūtį ir trumpą randą. Taigi, visos tos tendencijos mūsų srityje iš principo yra įvairios metodikos, kurios iš naujo peržiūrimos, ištobulinamos. Dabar pacientai turi labai daug pasirinkimo. Su jais reikia pakalbėti apie įvairias tos pačios kūno dalies operacijos galimybės. Kaip minėjau, randai, ilgi, trumpi, taip pat, žinoma, tobulėja ir aparatai. Ten implantai, kuriami gerokai saugesni, kad sukeltų mažiau ligų ir problemų susijusių su krūtų implantais. Aparatai daromi saugesni, kurie per tą patį laiką nusirbė daugiau riebalų. Taip pat mažesnį chirurgo nuovargį skatinantys. O tai yra svarbu, kuomet pacientas turi nemažai riebalų sankaupų, nes tokia operacija yra ilga. Tai specialistui nepavart yra irgi svarbu. Taip pat tobulėja mokslas susijęs su mūsų riebalų tyrinėjimų, tai yra vadinamas fat grafting, kuomet nusirpti riebalai yra specialiu būdu apdorojami ir tada suleidžiami į odą arba po odą. Jie gali būti naudojami tiek odos atjauninimui, tiek tūro užpildymui. Ir žinoma, visos tos metodikos tobulėjam išgrįdinamos yra ir gali būti smarkiai kombinuojamos. Todėl svarbu tiesiog supažindinti su galimybėmis. Ar toks ryškus ir netradicinis galbūt rezultatas yra paciento noras ar gydytojo estetinė filosofija. Na, kairėje mes matome, žinoma, moterį katę, taip vadinama, kurios po procedūrų, na, veidas tarsi nebeturi atskirų bruožų, ne, viskas susilieja, nėra ryškių atskirimų tarp skruosto žando, lūpų, žandikulio ir panašiai. Dešinėje matome galbūt kitą pavyzdį, kuomet skruostai yra smarkiai išryškinti ir šiek tiek žemiau ties lūpomis yra tarsi įdubimas proporciškai žiūrint. Ir vėlgi, kas čia yra, ar tiesiog gydytojo filosofija, ar norai, bet aš visą laiką pateikiu tokį pavyzdį, pavyzdžiui, kaip architektai ir interjero dizaineriai, jie lygiai taip pat kuria klientams namus. Na ir pavyzdžiui, klientas tiga užsinori kažkas, pavyzdžiui, sofas, kuri ten ryškios spalvos, ten labai netradicinė ir tarsi architekto akim, na, sugadina interjerą. Tai architektas gali nesutikti ir priešintis šiam sprendimui, tačiau namuose juk gyvens klientas. Ir klientui ta sofa yra graži. Tai lygiai taip pat praktikoje yra buvę, kad, na, galbūt netokio netradicinio rezultato pacientė norėjo, bet estetinė filosofija smarkiai prasilenkė su mano ir buvo manoma, kad ta pacientė bus neoperuojama. Tačiau, kai jinai pasakė, kad jinai žino, kad tas vaizdas yra nenatūralus, jinai žino, kad jis yra, na, išskirtinis, netradicinis, tačiau ji prisiema atsakomybę už tai, ji žino, kas laukia ir jinai tiesiog labai gerai jaučiasi savo kailyje, kai taip atrodo, na, neliko nieko kito, kaip šį protingą ir edukuotą žmogų operuoti ir jam padėti. Taigi, edukuotas pacientas yra tobulas pacientas. O kas yra edukuotas pacientas? Tai yra žmogus, kuris pasiryžo operacijai savo norų, jis prisiema atsakomybę, jis žino, ko nori
Ir svarbiausia, kad jo norai neprasilenkia su mūsų Hipokrato priesaika, kad jam mes šiais norais nepakenksime sveikatai. Tai yra svarbiausia. Svarbiausia yra nepakenkti. Na ir žinoma, lygiai taip pat kaip ir kiekvienas pacientas yra išskirtinis ir individualus, toks pat yra ir gydymo planas. Taigi kviečiu atvykti padiskutuoti su savo gydytoju, su keliais gydytojais apie estetiką, apie pasirinkimo galimybes, filosofiją grožio ir tiesiog kartu priimti tinkamiausią sprendimą, atliekant operaciją jums. Ačiū. Tai labai dėkojame jums už tokį nuoširdų paprastai ir aiškiai tokį pranešimą, ar ne? Kaip ir pats sakot, svarbiausia, kad visi suprastume, apie ką čia yra kalba. Na, vis tik esam visi labai individualūs su savo poreikiais ir tikrai svarbu, kad visiems būtų ta aiški kalba apie plastinę chirurgiją ir dėkoju jums už tai, bet turiu dar klausimą. Taip lengvai nepareisime jūsų, nes man besiklausant pranešimo kyla toks klausimas. O kaip pat žmogui besiklausančiam dabar įsivertinti, ar jam iš tiesų reikėtų tos plastinės operacijos ar ne, ar jam tai išeis į gerą ar pasikeis gyvenimas į kokybiškesnę pusę? Na, tai klausimas iš tikrųjų geras ir, na, vėlgi, reikėtų, tai gali atsakyti tik taip pat žmogus, ar jam reikėtų. Tai vienas iš tų tokių rodiklių turbūt, tai jeigu kiekvieną rytą žmogus atsikėlęs žiūri į veidrodį, žiūri į kažkokią tai savo nepatinkančią vietą ir pastovi galvoja, kaip ją paslėpti, užmaskuoti ir kaip jinai jį erzina, tai manau, kad tai ir indikuoja, kad, na, reiškia, žmogui nesmagu, žmogui yra galbūt kažkoks kompleksas psichologinis. Lygiai taip pat, kaip mes kerpamės, rengiamės, dažomės ir taip toliau, lygiai taip pat neturėtų būti stigmatizuojama ir plastinė chirurgija. Jeigu tik tai gerina žmogaus gyvenimą, ar ne, jeigu tik jam atims na, tą laiką papildomą galvojant apie tą kažkokią, ar ne, tą trūkumą, tą minusą, kurį jisai turi, tai tada tikrai vadinasi verta investuoti na, į tą kokybišką gyvenimą ir tikrai jau tiesiog nustoti apie tai galvoti galiausiai vieną dieną. Tai... Tikrai taip, jeigu žmogus tiesiog pastovi kenčia dėl kažkokio dalyko, tai na, jis nebekęs dėl to. Neretai pacientai pamini, kad na, grįžo pasitikėjimas savimi, kuomet išspręsta buvo kažkokia problema. Na, tai yra labai iš tikrųjų pats geriausias įvertinimas darbo. Na taip, aš įsivaizduoju, kad gražu ir gera girdėti tos tikrai nuoširdžius ir gerus žodžius atsiliepimus. Ačiū jums labai, gerbiamas Tutkau. Ačiū, ačiū. Tęsime konferenciją su Nord Clinic gydytoju otorinolaringologu Gyčiu Varanausku ir jo pranešimu nosis ne aksesuaras, iššūkiai ir galimybės. Sveiki, aš esu Gytis Varanauskas, esu gydytojas otorinolaringologas. Ir jums greičiausiai kyla klausimas, ką LOR gydytojas daro tarp plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojų. Tai atsakysiu. Ausų nosis ir gerklės ligų gydytojai nosis operuoja ne tik dėl funkcinių priežasčių, bet taip pat keičia ir estetinę formą. Šis pranešimas bus skirtas jums pacientai tam, kad truputėlį sustatyti galbūt lūkesčius į vietas, kad suprastumėte, kas ta operacija yra, kokiu mes rezultatų galime tikėtis. Ir vienas dalykas, ką yra labai svarbu suprasti, kad realybė truputėlį skiriasi nuo tų vaizdų, ką jūs matote socialinė medija. Nosis operacija yra laikoma viena sudėtingiausių, jeigu ne pati sudėtingiausia operacija veido plastinėje chirurgijoje. Taip yra todėl, kad operacijos metu yra paliečiama oda, gleivinės, kremzlės, kaulai. Nosis yra 3D organas veido centre. Ji turi ne tik atrodyti gerai, bet taip pat ir turi veikti gerai. Truputėlį nosis anatomijos, labai neišsiplėsiu. Nosis yra sudaryta iš 3 trečdalių, viršutinis, vidurinis ir apatinis. Viršutinis nosis trečdalis yra sudarytas iš 2 porinių nosikaulių, apatinis ir vidurinis nosis trečdalį yra sudaryti iš kremzlių. Nosis dešinė ir jos kairėje pusė yra atskirta nosies pertvara, kuri taip pat yra sudaryta iš kremzlės ir kaulo. Viskas yra uždengta oda, o vidus išklotas gleivine. Tai dabar pakalbėsiu apie tokius galbūt pagrindinius skundus, dėl kurių pacientai kreipiasi į mus. Tačiau šis sąrašas jisai tikrai nėra baigtinis. Tai nosis su kuprele. Ar tikrai visada reikia žeminti ir mažinti tą kuprelę? Atsakymas yra ne. Ir
tai irgi gali būti truputėlį galbūt šokas jums, nes kai pacientas sako, noriu sumažinti nosies kuprelę, sumažinti nosies nugarėlę, o gydytojas pasakys jums, kad jūsų atveju būtų geriau nosį kaip tik truputėlį padidinti. Tai priklauso nuo savitos žmogaus anatomijos, kartais, kad nosis liktų balansę su visu veidu, reikia paaukštinti nosies šaknį, tai yra tarpa tarp akių. Jeigu yra vadinama pseudo kuprelė, tada galbūt reikia aukštinti nosį virš kuprelės ir žemiau kuprelės. Dažnu atveju tik nužeminus nosies kuprelę, nosis vizualiai prailgėja. Todėl tuo atveju reikia ieškoti naujos padėties galiukui. Ir tą labai yra svarbu suprasti, kad nosis ir jos visos struktūros yra tarpusavyje susijusios tiek funkciškai, tiek struktūriškai. Ir keičiant vieną nosies dalį, keičiasi arba reikia keisti ir kitas. Balno formos nosies deformacija. Tokią nosį pacientai turi po buvusios traumos, po buvusios infekcijos, galbūt po buvusios operacijos. Pagrindiniai, ko gero, du skundai pacientų su tokia nosimi yra nosios kuprelė vėlgi ir apsunkintas kvėpavimas nosimi. Šiuo atveju žeminti kažko tais mažinti tikrai nereikia. Čia jau yra kalba apie rekonstrukciją, apie vidurinio nosies trečdalio iškelimą, sutvirtinimą tam, kad nosis atrodytų estetiškai patraukli ir funkciškai gerai veikianti. Kryvanosis. Kryvanosis gali būti nuo gimimo, gali būti nuo traumos, gali būti nuo operacijos. Pacientai, besiskundžiantis, kad turi netiesią nosies ašį, nori, kad nosis būtų tiesi. Vėlgi, operacijos metu mes stengiamės nosį padaryti tiesesnę. Kalbant apie nosies operacijas, tokių konkrečių ir absoliučių terminų, kaip tiesi, lygi, graži, iš tikrųjų nėra. Nosis turėtų būti po operacijos tiesesnė, lygesnė, gražesnė, natūralesnė, bet jinai niekada nebus tobula. Taigi, jeigu jums sakoma, kad jūsų nosis bus tiesi kaip styga, tuo visiškai galbūt tikėti nereikėtų. Žinoma, chirurgai stengiasi ir operacijos metu bando padaryti viską kiek įmanoma tiksliau ir tiesiau ir gražiau, bet yra tokių faktorių, kurių mes nelabai galime kontroliuoti, kaip gijimas, kaip randėjimas, odos atmintis ir būna taip, kad nors yra nuo operacinio stalo, nosis atrodo visiškai tiesi, vykstant randėjimui, jinai gali truputėlį grįžti prieš tai buvusią savo padėtį. Per ilga, per trumpa nosis. Dažniausiai pacientai prašo jų nosis patrumpinti. Labai retas, kuris sako, kad norėtų ilgesnės nosis. Kai nosis yra per trumpa, ji gali sukurti tokį vaizdą, kad yra kažkokia tais ar tai nosies kuprelė, ar nosis yra labai įsitempusi. Šiuo atveju, truputėlį pailginus, pakėlus galiuką, prie nugarėlės dažniausiai net nereikia liestis. Kalbant apie per ilgą nosį, nereikėtų skubėti drastiškai jos kažkaip tais redukuoti, trumpinti, mažinti, nes nosis veide jinai sąveikauja su visais kitais veido bruožais ir galbūt, sakykime, yra apatinio žandikaulio retrognatija, tai yra, kai žandikaulis yra pavažiavęs truputėlį atgal, galbūt yra kakta truputėlį gulstesnė ir dėl to susidaro toks vaizdas, kad nosis yra per ilga. Tai vėlgi šiuo atveju gali būti, kad gydytojas jums pasakys, kad jūsų atveju nosį mes galime truputėlį patrumpinti, bet norint pasiekti geriausią estetinį rezultatą, reikėtų galbūt truputėlį padidinti smakrą arba paputinti kažkaip tais kaktą. Apvalus arba dėžutės formos nosies galas. Pacientai, turintis tokią nosies anatomiją, jie dažniausiai mato darydamiesi asmenukės ar kažką tais, kai yra matomas vaizdas iš apačios arba iš viršaus. Šiuo atveju pacientai sako, kad jie turi, pavyzdžiui, bulvę ant veido ir nori mažesnės nosies. Bet iš tikrųjų, ko yra prašoma, tai kad nosis įgautų kažkokią formą. Tai šioje situacijoje nosies galiukas nėra tiek mažinamas, kiek yra suteikiama jam kažkokia tais trikampė, anatomiškai teisingesnė forma. Nusviręs arba užriestas nosies galas. Nosies rotacija yra vertinama pagal
nosios lūpos kampą, tai yra kampas tarp viršutinės lūpos ir nosios šulelio. Vyrams jis turėtų būti apie 90-95 laipsnius, moterims apie 95 iki 105 laipsnių. Bet vėlgi, tai nėra kažkokia tais auksinė taisyklė, kad būtent taip ir ne kitaip. Kiekvieno veido bruožai yra skirtingi ir kiekvienam tas ta nosios rotacija gali būti kitokia. Nusviręs nosies galas, jisai dažniausiai būna, kai žmonės sensta dėl padidėjusio liaukinio audinio, oda tampa per sunki ir galiukas praradęs atramas svyra žemyn. Kartais gali būti irgi dėl to, kad yra peraugusi nosies pertvara, kuri yra nustumusi nosies galiuką žemyn. Na, o per daug riestas nosies galas dažniausiai būna pooperacinis rezultatas. Tai esant tokiom situacijom, mes tengiamės tą nosies rotaciją gražinti į anatomiškai teisingą vietą. Asimetriškas nosies galas. Ką labai yra svarbu suprasti, tai kad nei vienas iš mūsų nesame lygus, simetriškas ar kažkoks tai visiškai tobulas. Jeigu pradėtumėte analizuoti savo veidą, jūs pamatytumėte, kad galbūt vienas antakis yra aukščiau, galbūt viena akis yra mažesnė, kita platesnė. Tai vėlgi tikėtis, kad turėti visiškai kažkokį simetrišką organą veido centre, kuris labiausiai matosi, esant veido asimetrijai, būtų truputėlį nelogiška. Taigi, esant asimetriškam nosios galui, stengiamas jį padaryti simetrišką būtent tam veidui, kad jisai neiškristų iš bendro balanso. Neretai būna taip, kad jeigu, sakykime, ar tai yra kreiva nosis, ar asimetriškas nosios galas, jį padarius visiškai tobulai lygų, tiesų, simetrišką ir gražų, jisai tiesiog prie to veido netiktų, nes atrodytų, kad yra ne savo vietoje. Didelė nosis. Didelė nosis panašiai kaip ir per ilga nosis. Tiesiog, kad šiuo atveju nosis yra anatomiškai visiškai teisinga ir galbūt, sakykime, graži, tiesiog jinai yra per didelė tam veidui. Vienas dalykas, vėlgi, ką reikia suprasti, mažinant nosį visose matmenyse, tai ilgis, plotis, aukštis, tokios pačios formos išlaikyti dažniausiai visiškai nepavyksta, jinai kažkiek tai keičiasi. Bet kaip ir minėjau, prie per ilgos nosės, sakykime, reikėtų atsižvelgti į bendrą veido formą, į paciento ūgį, kūno sudėjimą. Galbūt sumažinus per daug tą nosį, jinai visiškai netiks tam žmogui prie veido. Todėl labai yra svarbu išsianalizuoti savo veidą prieš priimant kažkokius tais sprendimus. Oda. Oda yra didžiausias žmogaus organas ir nosies operacijose yra tikrai labai svarbus, nes nosies oda nėra kažkokia staltėse, kuri gaus bet kokią formą, ką suformavo chirurgas. Odos galimybė išsitemti arba susitraukti yra pakankamai ribota, todėl tiek mažinant, tiek didinant nosį yra tam tikros ribos, kiek tą galima saugiai padaryti. Kai oda yra labai plona, mes susitarėme su tokia problema, kad viskas, kas yra po oda, gali pradėti matytis arba jau matosi prieš operaciją, bet pacientai to nenori. Tai žinant tą, kartais tenka odą bandyti pastorinti, kad jinai būtų kiek įmanoma lygesnė, be jokių kažkokių tais matomų pastebimų nelygumo, aštrių kampų ar dar kažko. Kai oda yra labai stora, galima bandyti ją saugiai, sakykime, paploninti, bet vėlgi tam tikrose ribose, kad jinai apsitemtų aplink tą karkasą, kuris yra suformuotas po oda. Esant storai odai, jinai yra pakankamai sunki ir kad jinai išsiformuotų, iš tikrųjų ją reikia įtempti. Įtempti galime tik tais pridėdami struktūros ir realiai padidindami nosį, bent jau žiūrint iš profilio. Kartais medžiagos, kurią mes naudojame, kurią imame iš nosies pertvaros, neužtenka arba jinai yra per silpna atlaikyti odos visam tam paltukui. Tokiu atveju gali būti taip, kad net ir pirminės operacijos metu gali tekti naudoti šonkaulio kremzlę. Kaip jau ir minėjau, veide visiškos simetrijos nėra. Visose prieš tai buvusios skaidrėse yra panaudoti žinomų žmonių atvaizdai. Vien dėl to, kad suprastumėte, kad nėra nei vieno žmogaus tobulo, nei vienos nosios tobulos, visiškos simetrijos ar dar kažko. Čia matote porą žymių žmonių, kurie yra simetrizuoti arba pagal kairę, arba pagal dešinę veido pusę. Ir
pasižiūrėkite ir įsivertinkite patys, ar visiška simetrija yra tas rezultatas, kurio jūs siekite. Na ir netobulumai po operacijos. Kas nedaro, tas neklysta. Joks chirurgas, net ir pats kruopščiausias, atidžiausias, negali kontroliuoti kiekvieno kintamojo operacijos eigoje. Net, sakykime, jeigu ir pasiseka viską tą padaryti kiek įmanoma tobuliau, yra gyjimo jėgos randėjimas, kuris gali tą rezultatą mūsų sugadinti. Literatūros duomenimis pirminių nosies operacijų komplikacijų revizijų dažnis yra maždaug 5-15%, bet vėlgi tai nereiškia, kad visas tas nosies, kurios papuola į šitą langą, reikia iš naujo peroperuoti. Kartais tie netobulumai yra akimi nepastebimi ir mano filosofija yra tokia, kad jeigu yra kažkoks tas nelygumas, aštrumas ar dar kažkas, kas nėra matoma akimi, to taisyti greičiausiai ir nereikia. Ką svarbu žinoti planuojant operaciją? Reikėtų suprasti tai, vėlgi, kad nei vienas iš mūsų nesam tobuli, nesam lygus, nesam simetriški. Reikėtų išskirti tris pagrindinius dalykus, kurie jums jūsų nosyje labiausiai nepatinka, nes pakeisti visko mes dėje negalime, nes esame riboti ir operacinėme laike. Ir vėlgi, kuo daugiau dalykų bandysime pakeisti, tuo didesnė tikimybė, kad įvyks kažkokia klaida ir rezultatas nebus tenkinantis. Visa šita tokia informacija, kurią aš sakau, gali skambėti kažkaip tais griežtai, piktai ar dar kažkas, bet tokia yra realybė. Ir viską, ką jūs išgirstate prieš operaciją, konsultacijos metu, tai yra edukacija ir švietimas. Toks pats tekstas, išgirstas po operacijos, jau jums gali skambėti kaip pasiteisinimas. Savo praktikos sutinku žmonių, kurie sako, kad jų nosis nėra tobula, nėra tokia tobula kaip kitų, tačiau šitie netobulumai daro mus savitus ir ypatingus, o mano nuomonė, graži nosis yra ta, kuri gerai kvepuoja. Ačiū. Tai labai dėkojame jums, gerbiamas Gyti, už pranešimą. Ir man kyla dar porą klausimų, tiesą pasakius. Na, ar būna, ar pasitaiko jūsų karjeroje, jūsų darbe tokių atvejų, kai tenka vis tik tai žmonės, na, gal įtikinti, kad vis tik nebūtina darytis tos operacijos, nes, na, kaip ir sakot, ar ne, tas nosis yra tikrai labai labai svarbi dalis mūsų veide, kur absoliučiai gali pakeisti visą vaizdą. Taip, tenka, iš tikrųjų, kartais galbūt būna taip, kad ne tiek, kiek tenka, ne tiek, kad pavyksta įtikinti, bet jeigu matai, kad žmogus, na, turi perfekcionizmą ir nori visiškai tobulo rezultato, kartais tenka tiesiog pasakyti, kad to žmogaus aš neoperuosiu, nes rezultatas gali jūsų netenkinti, o nosis nėra aksesuaras, kaip sakykime, akiniai, pakabukas, dar kažkas. Jūs jos pakeisti negalėsite spragtelius pirštu. Po pirminės nosis operacijos gyjimas trunka apie metus laiko ir tas rezultatas greičiausiai bus matomas dar truputėlį vėliau. Tai nebus taip, kad, sakykime, praėjus mėnesį, jūs sakot, jūsų nosis nepatinka, nuėjot, išsirinkot, užsidėjot naują. Ne, nosis turi būti tokia, kurią norėsis nešioti visą gyvenimą. Tai ar teisingai suprantu, kad artimiausia kita operacija, antra ar ne, galima tik tai daugiau negu po metų? Taip, mes sakome, kad metai laiko yra ta riba, kada yra saugu grįžti atgal, kai yra susiformavęs pilnai jau randas. Taip pat ir estetinė nosies korekcija injekcijomis gali atstoti šiandien operaciją, na tam, kad jos išvengtume? Ir taip, ir ne. Injekcijos, tie vadinami užpildai, ką jie daro, jie didina nosį. Pacientai dažniausiai sako, kad nori nosies mažesnės. Apie 80% pacientų, kurie kreipiasi pas mus, nori nosį sumažinti. Užpildai nosį padidina. Vizualiai, ką galima su užpildais padaryti, tai yra išlyginti nosies nugarėlę, užmaskuoti kuprelę. Ko pasiekoje gaunasi, kad nosis išsipučia, oda išsitempia ir jeigu mes norime daryti po to jau operaciją ir nosį mažinti, mes turime perteklių odos, su kurio yra pakankamai sudėtinga susitvarkyti. Tai, sakykime, toks dviprasmis atsakymas. Gali būti taip, bet chirurgijos nepakeisė datėlėm. O svarbiausia ateiti ir pasikonsultuoti pirmiausia. Tikrai taip. Ačiū Jums. Ačiū. The
dabar jūsų dėmesiui Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojo Gedimino Samulieno pranešimas pavadinimu Veido operacijos tūkstančio smulkmenų menas. Sveiki, aš esu Gediminas Samulėnas, plastikos chirurgas iš Nord Clinic. Ir šiandieną kalbėsiu apie savo mylimas veido operacijas. Veido operacijos yra labai specifinės, jos labai įdomios. Tarkime, veido pakelimo operacija, kuri yra visos veido chirurgijos kaip flagmanas, kaip ikona, jinai yra, ko gero, viena pačių sudėtingiausių plastinių operacijų iš viso specialybės spektro. Šita operacija dar angliškai vadinama faceliftu. Lietuvoje neretai girdžiu šitas operacijos vadinamas veido patempimu. Tai nėra visiškai teisinga, nes geriau vadint šitą operaciją pakelimu, nes tai tiksliau atspindi operacijos prasme. Veido patempimas nepasako to, ko mes siekiame su šia operacija. Visa veido chirurgija tai yra atjauninimo chirurgija. Tai yra laiko atsukimo chirurgija. Ir jeigu su amžiumi veide kažkas tai pasėdo, pasmuko, mums reikia pakelt. Mes neturim tikslo kažką tai pertemti ar užtempti. Ir veido anatomija, jinai labai rafinuota, labai smulki. Operacijos yra be galo kruopščios. Mūsų tikslas yra tinkamai paveikti tam tikrus veido anatominius subvienetus, kad mes išgautume ryškų, tačiau būtinai natūralų efektą. Čia yra visa esmė. Ir pacientams veido chirurgija yra pakankamai jautri tema, o dauguma beje operuojasi moterų. Ir visiškai suprantu, dėl ko tai jautri tema, nes pagalvokime veido, taigi nepaslėpsim. Jeigu mes operuojame pilvą ar krūtinę ir kažkas, na, sakykime, kas retai būna, trupučiuko nepavyksta, blogiausioje tai mes galime tai paslėpti, o veido mes nepaslėpsim. Už tai, operuojant veidą, yra labai svarbu padaryti tinkamą veido chirurgijos planą. Mes 10 kartų matuojam ir tik tada kerpam. Veido chirurgija turi būti labai pamatuota, labai kropšti. Tam reikia tiesiog tinkamo jos atlikimo. Ir atsakykime galų gale vieną iš pagrindinių klausimų. Tai ar įmanoma suderinti veido operacijas ir natūralią išvaizdą? Tai įsidėmėkite tikrai taip. Dažnai pacientas klausia, tai ar po veido operacijos aš netrodysiu kažkaip pertempta ar nenatūrali? Su sąlyga, kad jūs būsite operuojama tinkamai, jūs natūralumą išsaugosite. Pats padarau nemažai veido operacijų. Jeigu būtų įmanoma kažką padaryti greičiau, paprasčiau, pigiau ar dar kažkaip geriau, aš tikrai tą daryčiau. Ir siūlau nebūti pagautoms tų viliojančių pasiūlymų pasidaryti kažką tai įtartinai per gerai. Ar greičiau, pigiau, be rando ir panašiai. Nes būtent va, tos procedūros ir tos operacijos, kurios skamba per gerai, tai iš tikrųjų jos ir slepia tą nenatūralumą. Jūs praktiškai susimokėsite už tai nenatūralumu. Ir gal atrodys šiek tiek keistoka, tačiau kuo veido chirurgija yra rimtesnė, tuo natūralesni yra rezultatai. Veido chirurgija paprasta nebūna. Esmė yra paprasta. Mes turim atstatyti audinių aukštį. Atstatyti jaunystę. Mes nenorim nieko pertemti ar keisti. Mes tiesiog sukam laiką atgal. Tai esmė yra labai elementari, bet kelias yra pakankamai sudėtingas. O siekiant to būtinojo natūralumo, dažnai atliekamos kompleksinės veido operacijos. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pora operacijų vienu metu. Iliustruosiu pavyzdžių. Tarkime, pacientė ateina besiskūsdama dėl amžiaus pakibusio kaklo. Labai dažnas skundas. Tarkime, jie apie 50-55 metus. Anksčiau jinai turėjo plokščią, stangrę, gražią pasmakrę, o dabar veido oda kabo, kaklas kabo ir jinai dėl to kompleksuoja. Labai natūralus skundas ir jos visa elgsena sukis aplinkui kaklą. Jei nepatinka kaklas, bet mes žiūrėsime į veidą kompleksiškai, kaip į visumą. Ir gali būti, kad mes kartu pasiūlysime pakeisti ir antakį. Gali atrodyti keista. Žinoma, tai yra pacientės veidas, jos reikalas. Mūsų pareiga yra tik tai patarti. Tačiau jeigu mes ignoruosime kitus amžių išduodančius pakitimus veide ir fokusuosime tik į vieną zoną,
mes taip ir sukursime nenatūralumą. Pagalvokit plačiau. Tai kaip čia gali būti, kad jeigu mes išoperuojam tik tai kaklą, mes padarysim pusę veido jaunų, apatinė veido dalis bus jauna, o viršutinė paliesta amžiaus. To nebūna. Natūraliai tas neįmanoma. Už tai mes turim atjauninti visą veidą kompleksiškai. Mes paliečiam daug anatominių suvienetų pamažu, subtiliai, kad sukurti bendrą gražų vaizdą. Mes negalim izoliuotis vienoje vietoje. Ir natūralu, kad pacientas klausia, tai čia tiek daug operacijų vienu metu, ar tai įmanoma? Tinkamai planuojant taip. Mes atliekame su kolegomis, ko gero, daugiausiai veido operacijų Lietuvoje. Ir esam labai gerai sustygavę tos procesus. Mūsų operacinė veikia kaip orkestras. Visi žino, kas ką turi daryti. Planinė veido chirurgija, kas iš esmės yra estetinė chirurgija, turi būti labai labai gerai pamatuota ir labai saugi. Ir yra ribos, į kurias mes privalome tilpt, kad operacija būtų kuo saugesnė. Ir mes tikrai nesunkiai, tinkamai viską surikiavę, galime sutalpinti, tarkim, pilną veido plastiką kartu su antakių pakelimu. Ir mes neišlysime iš saugios chirurgijos ribų. Kartais mes pridėsime ir voko plastiką. Žodžiu, operuojame tą, ko reikia, pagal indikacijas, pagal logiką. Ir labai dažnai mes sutelpame į saugios chirurgijos rėmus ir atjauniname visą veidą kompleksiškai. Tokiu atveju pacientai būna viena narkozė, vienas veikimas, vienas išėjimas iš darbų ir planų, praleidžiamas poro savaičių ir mėnesis gyjant, ir po to galima grįžti gyvenimą atjaunėjus 10 ar 15 metų. Tai yra įmanoma, bet kaip ir sakiau, reikia visą tai tinkamai planuoti. Reikia padaryti labai aišku ir tinkamą gydymo planą ir tada tiesiog matematiškai juo eiti. Planavimas yra esmė. Tai kaip operuojamas veidas? Jeigu taip paprastai sakyti, tai kruopščiai ir ilgai. Veido operacijos nebūna nei paprastos, nei trumpos. Veidas operuojamas labai labai išlėto. Veido operacijos trunka, jeigu kalbėtumėm apie veido pakelimą, na tai 4-5 kartai 6 valandas priklausomai nuo bendro plano. Dėl to, kad jos yra be galo subtilios ir lėtos. Veido chirurgija nėra didelė. Operacija nėra didžiulė. Jinai labai kruopšti. Mes einam po mažą, mažą žingsnelį, po milimetrą pirmin. Ir turime ir nervų stimuliatorius, nes operuojant, atliekant veido pakelimą, mes einame netoli periferinių veido nervų. Taip pat operuojame su mikrochirurginė optika. Nes lysti giliai, rafinuotai, rimtai į veidą be mikrochirurginės optikos, tai kaip būti nuogam miške naktį. Labai nekomfortiška situacija. Mes galim pamatyti kažką per vėlai, kai jau būsim padarę žalą. Operuojant veido pakelimą, reikia eiti idealiai tam tikru anatominiu sluoksniu ir tam tikrose veido zonose nuokrypis, tarkim, 2 mm į šoną arba į viršų, jau yra labai blogai. 2 mm gilyn, dar blogiau. Taip kad susėdame ir kaip laikrodis labai gražiai išpildome tinkamą veido operacijos planą. Tai yra labai subtilus darbas. O kada operuotis? Paprasta, tada, kada yra prasmė. Kad yra indikacijos. O indikacijos atsiranda ir nuo amžiaus, ir nuo gyvenimo pokyčių. Galima tiesiogiai susieti, kad veido operacijų apimtis ir poreikis koreliuoja tiesiogiai proporcingai su amžiumi. Dažniausiai taip yra. Jeigu mes turėsime pacientę, kuri numetė labai daug svorio, jai indikacijos operuoti veidą gali atsirasti anksčiau. Jeigu mes turime genetiškai labai apdovanota pacientė, tarkim, jinai turi standžią odą, tvirtus raiščius, gali būti, kad jai veido plastikos net netoli 50 metų dar nereikės. Jinai gali atidėti ją iki 60 metų arba niekada čia, kaip pati pacientė nuspręs. Visų pirma, turi būti pacientės noras kažką keisti. Tada mes įsivertiname, ar tas noras yra logiškas. Dauguma jų būna logiški. Vis tiek moterims kažkas tai veide truputį nepatinka. Tai mes įsivertinam, kiek nepatinka, ar galima tą pakeisti ir ar galima tą padaryti subtiliai, kad nepalikti užrašo ant kaktos, kad aš buvau operuota. Vat to svarbiausia reikia vengti. Tai pražvelkime viską papunkčiui. Jau nuo 30 metų, tai yra labai ankstyva riba, jau gali atsirasti indikacijos operuoti vieną ar kitą zoną. Tai jeigu mes turime pacientę, kuri turi perteklinę vokų odą, yra per daug odos, tarkim, viršutiniuose vokose, ir ta oda yra raukšlėta. Mes galime ją sumažinti. Kartu taip pat pakoreguosime ir viršutinio voko riebalinę išvaržą, toks kaip subtilus guzelis, kuris atsiranda voke einant link nosies. Operacija vadinsis viršutinių vokų plastika.
Jeigu mes turime pacientę, kuris skundžiasi, kad jos pakė yra paburkę, kad lyg yra maišeliai ties apatinių vokų, tikėtina, kad jinai turi labai išreikštas apatinio voko riebalinės išvaržas. Beje, jas galime sutvarkyti, net neatliekant jokio odos pjūvio. Nedetalizuosiu, apie tai pakalbėsim konsultacijos metu, jeigu reikės. Tada, jeigu mes turime moterį, kuri sako, kad man visi priekaištauja, kodėl aš tokia liūdna, kodėl aš tokia pikta, bet aš visai nepikta. Iškart žiūrim į antakį. Nes jeigu tai yra ekspresyvi persona, jinai labai aktyviai naudoja tos mimikos raumenys, jinai kilnoja kaktą, raukos ir čia viskas gerai, mes esam gyvi, mes turim bendrauti, būt spalvingi ir įdomus. Tačiau per šitos įpročius ta pacientė tikėtina, kad bus išmankštinusi savo viršutinio veido raiščius, dėl ko tie raiščiai pasidaro laisvesni ir antakis smunka. Ir jinai žiūrėdama į viršų tokį lyg stogelį mato viršui. Tai yra antakių pasmukimas. Mes neturim antakio pertę, mes jį turim tiesiog pastatyti atgal į vietą. Ir tai yra labai populiaru. Atliksime antakių pakelimo operaciją. Jeigu mes turime, tarkim, pasėdusią lūpą, kada tarp nosies ir lūpos yra pailgėjęs atstumas, mes galime tą sutrumpinti atlikdami vadinamai lipliftą, lūpos pakelimą. Žodžiu, daug smulkių operacijų priklausomai nuo jų poreikio. Kai mes žengiame į vėlyvesnį vidutinį amžių, artėjame prie 50 arba einame tolyn, mes pastebėsime labai charakteringus viduriniojo ir apatiniojo veido aukštų požymius, praktiškai einant nuo skruostų iki kaklo. Ilgainiui, jeigu pacientė yra kūda, jeigu nėra antsvorio, jai gali įskilti skruostas. Angliškai tai vadinasi split cheek. Tiesiog vidurys skruosto atsiranda toks kaip įdubimas. Tai nėra labai gražu, dėl to pacientės neretai ieško pagalbos pas odos gydytoją susileisti veido užpildų. Kaip ir viskas teisinga. Iki tam tikros ribos tai padės, po to jau reikia kelt. Kas nusėdo, turi būti pakelta. Kas ištuštėjo, turi būti papildyta. Kartais abu kartu, o kartais reikia tik vieno. Kai skruostas sėda ir tuštėja, gilėja vadinamoji nazolabialinė raukšlė. Tai yra raukšlė, kuri anatomiškai eina nuo nosės sparnelio iki lūpos kampo. Jinai gilėja dėl to, kad sėda skruostas. Tai keliant skruostą, jinai kartu ir pasitaiso. Tada moteris labai dažnai priekaištauja sau dėl nebelygios, nebeaštrios žandikaulio linijos. Pakimba tokie lik maišiukai va šitose vietose. Angliškai jie vadinasi džiaulais, lietuviškai yra toks nelabai tikslus vertimas, toks gan vulgarokas, žandenom vadinami. Džiaulai tiesiog užbukina ir panaikina aštrią jaunatvišką žandikaulio liniją. Su ta sąlyga, kad viskas sėda žemyn, kartu pakimba ir kaklo oda. Mes taipogi ją galime pastangrinti. Ir ekspresyvus, daug mimikuojantys žmonės turi labai aktyvų platų į kaklo raumenį, vadinamai platizmą. Kai moteris mimikuodamos pastebi tokias lyg linijas, lyg stygas kakle, jos dažniausiai būna 4, 2 per centrą, 2 šonuose, jas taipogi reiktų koreguoti. Ir visa šita apima veido pakelimo operaciją. Beje, daugiau negu čia išvardinau, tačiau šiandien mes į ypatingas detales nesileiskime. Kas yra svarbu suprasti, kad veido chirurgija nėra rožėm klotas kelias, reikia duoti savo laiko pasveikti. Anksčiausias momentas, kada pacientė gali grįžti į savo kasdienę veiklą, yra apie porą savaičių. Jeigu dirbamas darbas, kur nereikia maksimalaus reprezentatyvumo, jeigu pacientė neslepia to fakto, kad operuosis nuo kolegų, tai tikrai manoma grįžti darbus po poro savaičių. Jeigu visgi mes einame ant scenos arba reikia maksimaliai gerai atrodyti, siūlau palaukti kokį mėnesį, na, 6 savaitės jau būtų karališka. Po to laiko aplinkiniai jau ko gero nebepastebės, kad pacientė yra po operacijos. Tačiau pacientė tuos operacijos faktorius jaus. Bus ir sukietėjimų, ir guzelių viduje. Niekas to nepastebės. Tačiau viduje pacientė jausis operuota, na, iki kokių 6 mėnesių. Tai yra lėtas procesas. Po operacijos ankstyvosiomis savaitėmis procesas labai greitas, nes patinimas, jisai išnyksta per, na, didžiojo dalis išnyksta per porą savaičių, po to per mėnesį dar labiau. Kuo mes mažiau laiko turime po operacijos, tuo greičiau viskas vyksta. Kuo to laiko yra daugiau, tuo tas procesas lėtėja. Bet per pusę metų paprastai atsistato dalis prarasto odos jautrumo, išsilygina visos raukšlelės ir guzeliai neligumai, atsipalaiduoja randai, veidas nebepasidaro kietas. 6 mėnesiai yra tas momentas, kada galima išrauti šampano ir sakyti viskas, aš jau pasveikau.
ir aš daugybę kartų įsisakęs ir toliau kartosiu, kad veido chirurgija yra tūkstančio smulkmenų menas. Dėl to, kad mes vengiame koncentruoti efektą į vieną zoną. Mes nežiūrim vieni antakį ar vieni voką, vieni skruostą ar į kaklą. Mes žiūrime į visą veidą. Ir mes turime subtiliai pakoreguoti aibę zonų, ištaisyti aibę amžinių pakitimų, kad bendras vaizdas atrodytų, oho, kaip atjaunėjo. Tačiau nieks nepasakytų, kad va, šita matris tikrai operavusi. Mes atsukam laiką atgal. Viskas, mes daugiau nieko nenorime. Ačiū Jums labai. Tai ačiū Jums labai, gerbiamas Gediminai. Veido operacijos, itin plati tema, kaip ir pats sakote, tūkstančio smulkmenų menas. Tai kiek dažnai lietuviai pasiryšta veido operacijoms? Gal kai kurie klausytojai nusteps, bet veido operacijos labai dažnos. Tik tai Lietuvoje chirurgijos lygis yra aukštas. Ir dauguma operuotų pacienčių, jos neparodo, kad jos operuotos, nesimato, kad jos operuotos. Jos atrodo jaunai, gražiai. Bet tai nėra išduodama. Tai yra populiari chirurgija, labai efektyvi chirurgija. Ir šiandien, aišku, visi mes labai taupome laiką, norim visko čia ir dabar, norim ir greit pagyti, ir per vieną operaciją pasidaryti kelias. Tai kiek tų kombinuotų veido operacijų įmanoma pasidaryti vienu kartu? Priklauso nuo situacijos, tačiau mes, manau, visada spėsime į saugios chirurgijos rėmus įtalpinti kompleksinį veido pakelimą ir antakių pakelimą. Neretai spėjame ir viršutinius arba apatinius vokus išoperuoti. Ir to yra per akis, to pilnai užtenka. Dažnai tiek net nereikia. Praktiškai mes visuomet telpam į rėmus. Retai kada reikia skaidyti operaciją į du etapus. Ir šioje vietoje mane taip pat labai domina emocinė sveikatos tema ir įdomu tai, kaip žmogus jaučiasi po veido operacijos. Vis tik tai, na, būna tikriausiai žiūri į veidrodį iš pradžių ir sunku su tuo žmogumi nauju kartais susipažinti būna, ar tiesa? Taip, su savo veidu reikia susipažinti, bet galima tą pradėti daryti prieš operaciją iš senesnių nuotraukų. Nes vaizdas po operacijos nelabai džiugins, bet jau matysime požymius, kuriuos pacientė turėjo prieš 10 ar 15 metų iš senesnių nuotraukų. Ir veido operacijų gyjimas jis nėra sunkus ar tarkim, mediciniškai, fiziškai. Rankos kojos neoperuotos, galima drąsiai judėti. Bet veidas, na taip, bus ir mėlynių, ir patirpimų, ir guzelių, ir neligumų. Bet kaip ir sakiau, kuo anksčiau po operacijos, tuo greičiau viskas nuidinėja. Ir kai pacientė mato tą palaipsnį gerėjimą, tas šiek tiek ją ramina. Bet po veido plastikos, kai tai atlikta yra rimtai ir tinkamai, tikrai bus daug priežasčių nerimauti. Tai kai pacientė ruošiasi tą emocinį kelionį, jinai visą tai sutinka gerokai logiškiau. Tačiau jeigu tai būtų surprizas, kad ir to nežinau, ir to nesakė, na tada, manau, būtų daugiau streso. Svarbiausia išsimatuoti, žinoti, taip, kas yra kas ir ko tikėtis. Ir šioje vietoje tikrai labai labai svarbu išsirinkti atsakingus gydytojus. Na, be abejo, taip. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums. Na, o dabar keliaukime toliau. Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas Karolis Varkalys parengė mums pranešimą plastinės operacijos, nerealistiški lūkesčiai ir socialinių tinklų pinklės. Labadiena, esu plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas Karolis Varkalys, dirbu Nord Clinic ir estetinė chirurgija mano pagrindinė domėjimosi sritis yra kūno kontūravimo operacijos. Šiandieną aš pakalbėsiu apie žinoma plastinės operacijas, socialinių tinklų pinklės bei realius ir nerealius lūkesčius. Aptarsime, su kokia informacija bei kokiais klausimais turėčiau atvykti pas plastikos chirurgai konsultaciją ir kaip nepasiklysti informacijos gausoje, ypač socialiniuose tinkluose, kur viskas tik tai gražu ir faina. Šiandien aptarsime, kas yra atsakingas už nerealių lūkesčių formavimą ir kokią tai įtaką turi mums priimant sprendimus, nuo ko priklauso operacijos rezultatas ir kodėl aš savo rezultato neturėčiau lyginti su draugo, kaimyno ar bet kurios socialinių tinklų žvaigždės, kokios yra gudrybės formuojant lūkesčius, kaip yra kuriamos kontrastingos nuotraukos, ypač prieš ir po nuotraukos, kurios sukuria stiprų įspūdžio efektą. Ir galiausiai aptarsime, ar mano operacijos lūkesčiai yra realūs ir į kokius pagrindinius klausimus sau turėčiau atsakyti prieš priimant sprendimą operuotis. Plastinė chirurgija jau daugybę metų yra apipinta įvairiausių mitų.
Ir šiandien mes kiekvienas kažkiek gyvename socialiniuose tinkluose ir ši tema yra pateikiama ypač perfiltruota per asmeninį patyrimą. Nuomonė apie plastinę chirurgiją žinoma formuoja ne tik socialiniai tinklai, Facebookas, Instagramas, TikTokas, bet lygiai taip pat ir televizijos laidos, dienraščiai, žurnalai. Net ir patys plastikos chirurgai savo socialiniuose tinkluose dalinasi tik savo geriausiais rezultatais, o televizijos laidose nekalba apie nepasisekusius, nesėkmingus ar komplikuotus atvejus. Na, bet nematau tame nieko blogo. Kadangi vis tik visų šių platformų chirurgų tikslas nėra jūs išgąsdinti, bet atvirkščiai paskatinti ryžtis operuotis bei parodyti, kad tinkamai parinkta bei atlikta plastinė operacija gali reikšmingai pagerinti jūsų kūno formas bei pagerinti gyvenimo kokybę. Šiandien mano pranešimo tikslas nėra kažkokia raganų medžioklė. Aš tikiuosi, kad po mano pranešimo, kai kitą kartą jūs vertinsite prieš ir po nuotraukas, ar žiūrėsite televizijos laidas apie plastinę chirurgiją, išlaikysite kritiškumą, nesusidarysite savo argumentuotą nuomonę, o nepriimsite tą, kurią jums bando įpiršti. Na ir svarbiausia, turbūt noriu, kad suprastumėte, kad nuotrauka socialinėme tinkle visiškai neatspindi nufotografuoto paciento patirties ir tikrai negali atsakyti, kokia patirtis laukia jūsų. Kiekvienas rezultatas po operacijos yra skirtingas. Ir tai daugiausiai yra nulemta mūsų unikalių genetiškai determinuotų anatominių ypatybių. Todėl vertintami rezultatą prieš ir po turime suprasti, kad tai, kas tiko kitam, nebūtinai tiks ir man. Štai skaidrėje matote 5 skirtingas, tačiau visiškai anatomiškai normalias kūno figūras. Na ir natūralu, kad atlikę tą pačią procedūrą skirtingų figūrų žmonėms, mes gausime visiškai skirtingus rezultatus. Na ir pavyzdžiui, jeigu aš turiu kiek kvadratiškesnę kūno figūrą, tai yra siauresnį dubenį, trumpesnį liemenį, platesnę krūtinės ląstą, po operacijos negalėčiau tikėtis turėti taip visų trokštamą apversto smėlio laikrodžio figūrą. Na, plastinė chirurgija negali pakeisti jūsų kaulų struktūros, klubų, krūtinės ląstos pločio ar liemens ilgio. Kitas pavyzdys – pilvo plastinės operacijos. Terminas yra labai konkretus, tačiau po šiuo terminu slepiasi daug skirtingų procedūrų. Gali skirtis pjūvių ilgį. Pacientai su aukštesniu kūno masės indeksu dažnai yra kombinuojamos ir riebalų nusirbimo procedūros. O pacientai, kurie numeta labai didelį kiekį svorio, taip sakykime 50-60 kg ir daugiau, turi odos laisvumą ne tik pilvo apačioje, bet ir pilvo viršutinėje dalyje. Tai tokiais atvejais yra atliekama vertikali pilvo plastika, vertikalaus pjūvio pilvo plastika, dar kitaip vadinama fleur-de-lis pilvo plastika, tai reiškia, kaip pjūvis tęsiasi nuo pilvo apačios iki pat krūtinkaulio. Na, ir sutikite, kad pilvo plastinė operacija pagimdžiusiai moteriai ir pilvo plastinė operacija pagimdžiusiai ir netekusiai didelio kiekio svorio bus visiškai skirtinga. Pateiktoje skaitoje matė 4 pacientės, kurioms yra atlikta pilvo plastinė operacija. Visais 4 atvejais mes turėjome skirtingas situacijas prieš operaciją ir visoms joms buvo atliktos skirtingos pilvo plastinės operacijos. Pirmu atveju mes matome pacientę po vertikalaus pjūvio pilvo plastikos, antru atveju mes matome pacientė yra atlikta protesto pjūvio pilvo plastinė operacija, tai yra, reiškia, kaip pjūvis tęsiasi ir į nugarą virš sėdmens. Trečiasis atvejis yra klasikinė pilvo plastika, kur dažniausiai pjūvis tęsiasi nuo klubakaulio iki klubakaulio. Ir ketvirtuoju atveju yra atlikta mini pilvo plastika, tai reiškia tokia operacija, kuomet nereikalingas toks platus atidalinamas ir dažnai nėra siūnami pilvo tiesieji raumenys. Taigi, vertinkime rezultatus po operacijos, tačiau nepamirškime ir įvertinti, kokį pokytį žmogui suteikė ši operacija, kokią situaciją mes turėjome prieš operaciją. Į socialinių tinklų pinkles papulti yra labai paprasta. Jau aptarėme prieš tai, kad viešumai dažniausiai yra pateikiami tik patys geriausi darbai, o nuotraukos pateiktos yra ypač kontrastingos, sukuriančios gana stiprų įspūdžio efektą, kuris lyg pasąmoningai programuoja, kad vat šitoje klinikoje ar pas šį plastikos chirurgą yra tik patys geriausi rezultatai. Toliau savo pranešime aš pateiksiu keletą pavyzdžių prieš ir po nuotraukose, kur pasitelkiant smulkės kartais mažai kam pastebiamas gudrybės yra sustiprinamas šis kontrastas nuotraukos
Ir anaip tol, jokiais būdais aš nenoriu pasakyti, kad toliau pateikti darbai yra blogai. Atvirkščiai, dauguma šių darbų yra labai geri, tačiau pasitelkiant smulkias gudrybės, gali būti sukuriamas ryškesnis kontrastas ir tikrai toks trumpas epizodas, kaip prieš ir po nuotrauką, negali tapti pagrindinė priežastis priimant sprendimą operuotis. Bet prieš aptariant nekorektiškas nuotraukas, norėčiau pakalbėti, kaip turėtų atrodyti korektiška prieš ir po nuotrauką. Tai aišku, nebūtinai juodai balta nuotrauka, bet pageidautina, kad nuotraukos fonas būtų vienodas tiek prieš, tiek ir po nuotraukoje. Vedondo kūno padėtis, jeigu rankos pakeltos, tai prieš ir po turi taip pat būti pakeltos arba nuleistos. Mastelis, tai yra atstumas, nuo kurio yra fotografuojama, ir kampai, kurio yra fotografuojama, turėtų būti tokie patys prieš ir po nuotrauką. Na ir pageidautina, kad apranga taip pat būtų vienoda tose abiejose nuotraukose. Pirmasis pavyzdys – rankų padėtis prieš ir po nuotraukoje. Pacientė yra atlikta pilvo plastinė operacija. Rezultatas tikrai labai geras, tačiau atkreipkite dėmesį. Pirmu atveju pacientės nuotraukos yra nuleistos, antru atveju pacientės nuotraukos rankos yra pakeltos. Tai po bet kurios pilvo korekcinės operacijos, ar tai būtų pilvo plastika, ar tai būtų pilvo riebalų nusiurbimas, pakeltos rankos reikšmingai pagerins vaizdą nuotraukoje, kadangi yra ištempiama visa pilvo siena. Kitas pavyzdys – operacinio stalo padėtis. Pacientė yra atliekamas juosmens riebalų nusiurbimas ir sėdmenų didinimas riebalais. Labai gerai atliktas darbas, tačiau smulkus triukas, kuris paryškina šį kontrastą, tai yra antroje nuotraukoje, galite atkreipti dėmesį, kad po sėdmenimis yra padėtas volelis. Mažas patobulinimas, tačiau nuotraukoje mes matome daug ryškesnį ir geresnį rezultatą. Per ankstyvų rezultatų rodimas. Tai pirmoje nuotraukoje mes matome, pacientė yra atliktas krūtų didinimas riebalais. Rezultatas yra pateiktas 3 savaitės po operacijos. Antroje atveju mes matome, kaip pacientė atliktas sėdmenų didinimas riebalais ir rezultatas po 1 savaitės. Aš neteigiu, kad yra blogai dalintis ankstyvais rezultatais. Anaip tol, tai yra geras, sveikintinas būdas, kadangi mes galime susipažinti su taip, kaip keičiasi žmogaus kūnas įvairių laikotarpių po operacijos, bet į ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai yra tai, jog turime labai atsargiai vertinti operacijas tas, kurių metu yra atliekama riebalų transplantacija. Kadangi reikia suprasti, jeigu mes persodiname riebalus žmogui, tai nemaža dalis, kartais net iki 50% tų riebalų tiesiog dingsta, kadangi žmogaus organizmas jos rezorbuoja. Tai reiškia, jeigu aš operacijos metu jums paprasčiausiai suleisčiau į krūtis paprasčiausio fiziologinio skysčio, po 2-3 savaičių mes rezultatą greičiausiai turėtume panašų. Pooperacinis rezultatas ant operacinio stalo. Pirmu atveju mes matome pacientį, kurią atlikta nosies plastika, antru atveju pacientį yra atliekamas pilvo riebalų nusirbimas. Na ir reikia suprasti, kad plastinėje chirurgijoje prieš operuodami, prieš siurbdami riebalus, mes mėgstame gana gausiai tas sritis infiltruoti fiziologinius skysčius su vaistais, adrenalinas šiuo atveju, kuris sumažina kraujavimą, palengvina mum pačią procedūrą, pagreitina ją. Na ir pirmų pavyzdžių, tai vėlgi, matome, prieš nuotrauką daryta, kai nosis yra gausiai prinfiltruota skysčio, o antru atveju jau pacientė yra po operacijos. Na tai žinoma, kad vaizdas prieš operaciją buvo visiškai kitoks negu po infiltracijos. Antru pavyzdžiu, pacientė yra atliekamas riebalų nusiurbimas, tai reiktų suprasti, kad prieš atliekant riebalų nusiurbimą, mes siurbiamas sritis gana gausiai infiltruojame šio tirpalo, kartais 2 litrus ir daugiau. Na tai įsivaizduokite, kaip atrodytų, ant kiek rezultatas nebūtų toks kontrastingas, jeigu nuotraukoje būtų pateikta rezultatas prieš infiltraciją ir jau po procedūros. Nuotraukų redagavimas, nenurodomos procedūros. Taip, kuomet yra naudojamos įvairios programos, Photoshop'as pavyzdžiui, kuomet yra retušuojamos nuotraukos, net ir įgudusi akis ne visada gali pasakyti, kad kažkas buvo padaryta nuotraukoje. Tačiau kai ką mes galime pastebėti. Vienas iš pavyzdžių pirmoji nuotraukai plastinės chirurgijos puslapyje yra teigiama, kad pacientai yra atlikta
atliktas 360 riebalų nusiurbimas. Na, bet akivaizdu, pacientai buvo atlikta pilvoplastinė operacija, neteisingai nurodyta procedūra, kuri buvo atlikta, kadangi matome, yra pasikeitusi bambos forma, yra dingęs visas odos laisvumas. Riebalų nusiurbimas jums niekada negali garantuoti tokio rezultato. Na ir antru atveju, aišku, rankos nuleistos, pakeltos, pacientė atliktas pilvo riebalų nusiurbimas, bet atkreipkite dėmesį į nuotraukos mastelį. Pirmu atveju nuotrauka daryta iš daug arčiau negu antru. Ar mano operacijos lūkesčiai yra realūs? Prieš priimdami sprendimą operuotis, mes turime labai aiškiai su savo gydytoju aptarti, kokio rezultato mes galime tikėtis, ar operacijos lūkesčiai yra realūs. Pasirinkite specialistą, kuriuo pasitikite ir vadovaukitės jo rekomendacijomis. Aš suprantu, kad ne visada yra lengva per trumpą laiką pasirinkti tinkamą specialistą, įvertinti jo kompetenciją ar patirtį, bet pasikliaukite ir nuojautą bei ryšių, kurį pavyksta užmėgsti konsultacijos metu. Na ir jeigu reikia, ieškokite antros, trečios, ketvirtos nuomonės, pasikonsultuokite su daugiau specialistų. Nėra blogai, kad konsultacijos metu jūs rodote nuotraukas, kokio rezultato tikitės. Tačiau neįsižeiskite, jeigu jums bus pasakyta, kad jūsų operacijos lūkesis paprasčiausiai yra nerealus. Diskutuokite, ko galite tikėtis, kokių papildomų procedūrų jums gali reikėti dabar ar ateityje siekiant geriausio rezultato. O konsultacijos metu užduokite teisingus klausimus. Pirmiausia, kaip pasikeis mano kūnas po operacijos? Ar operacijos nauda yra didesnė nei galima rizika? Kaip pasikeis mano kasdienybė pirmomis paromis, savaitėmis ar mėnesiais po operacijos? Na ir galiausiai, kada aš galėsiu grįžti savo įprastą rutiną ir kada galėsiu džiaugti savo galutiniu rezultatu? Reikia suprasti, kad plastinė chirurgija jums negali garantuoti 100% idealaus kūno. Bet ką plastinė chirurgija jums gali garantuoti, tai yra reikšminga pokytį, kuris gali reikšmingai pagerinti jūsų gyvenimo kokybę. Taigi, išlaikykime kritiškumą, ypač vertindami prieš ir po nuotraukas, nepriimkime sprendimų dėl savo sveikatos vadovaudimasi kitų žmonių patirtimi, įsiklausykime į savo kūną ir atsakykime sau į tris pagrindinius klausimus. Ar ši plastinė operacija man iš tiesų yra reikalinga ir tai pagerins mano gyvenimo kokybę? Ar mano operacijos lūkestis yra realus? Ir ar aš šią operaciją darausi dėl savęs, ar seku kažkieno kito sėkmingų pavyzdžių? Yra labai daug laimingų žmonių po plastinių operacijų, nereikia jų bijoti, bet reikia atvykti pasiruošus ir žinoti, kas jūsų gali laukti. Ačiū. Tai labai dėkojame jums, gerbiamas Karoliu, už pranešimą ir tikrai aktuali tema. Socialiniai tinklai, ar ne, nuotraukos, dirbtinis intelektas. Greit mes galim būti, na, iš tiesų apgauti tų rezultatų, kurie galimai netitinka realybės visiškai. Bet įdomu yra tai, na, o ar galėtumėt jūs pasidalinti savo tokiu realiu pavyzdžiu iš savo praktikos, kaip gydytojo praktikos, kai žmogus iš tiesų turėjo nerealius lūkesčius ir galbūt vadovaudamasi socialiniais tinklais atėjo pas jūs ir sakė, aš noriu va taip atrodyti kaip tas asmuo. Ačiū už klausimą. Aš galbūt pateiksiu du trumpus pavyzdžius, kokios pasitaiko situacijos darbe. Tai vienas turbūt dažnesnių pavyzdžių, tai yra, kai ateina žmonės su dideliu kūno masės indeksu. O medicinoje yra taip, kad jeigu tavo kūno masės indeksas yra virš 30, tai jau yra skaitoma, kad tai yra kaip ir nutukimas. O būna ateina tokie pacientai, prašo, reikalauja, nori viso kūno riebalų nusiurbimo, nori vėl atrodyti liekna geros figūros ir panašiai. Na, bet reikia suprasti esminį momentą, kad riebalų nusiurbimas tai nėra kūno svorio mažinimo operacija. Tai paprasčiausiai tokiais atvejais mes paaiškiname tai pacientui ir nepasiūlome operacijos. Na, o dar kitas pavyzdys būtų, galbūt nekiek ir nerealaus lūkesčio, bet apskritai tokio įsivaizdavimo apie plastinę chirurgiją, kai ateina pacientas ir sako, pasiūlykite man kažką, aš noriu atrodyti gražiau, kokią procedūrą man parekomenduotumėte. Su tokiu nusistatymu irgi yra labai neteisinga atvykti pas plastikos chirurgą. Jūs ateidami konsultacijai turite žinoti, ką norite pagerinti, kuris rytis jūsų netenkina. O tada mes, kaip specialistai, tada jums pasiūlysime variantus, kaip tai pasiekti ir ar apskritai manoma tą pasiekti. Iš tiesų labai svarbi dalis, ar ne, žinoti, ką tu pats nori pakeisti, kas tau trukdo kasdienybėje ir taip keisti savo gyvenimą į gerą, ar ne. Tai labai dėkojame jums. Ačiū dar kartą, Karoli. Ačiū visiems.
O dabar atėjo laikas Nord Clinic plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojos Godos Aštrauskaitės pranešimui, kurio pavadinimas – krūtų implantų lyga, įrodymai ir prielaidos. Labadiena, aš esu Goda Aštrauskaitė, plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytoja. Šiandien pasakosiu apie gana keistą ir nemažai mitų apie pintą būklę, krūtų implantų lygą. Norėsiu apžvelgti, kiek yra įrodymų, kiek yra spėliojimų. Užbėgdama už akių galiu pasakyti, kad spėlionių prielaidų yra daugiau negu tikrų kokybiškų įrodymų. Kas tai yra krūtų implantų lyga? Tai rinkinys simptomų, kuriuos jaučia žmonės, kuriems buvo atlikta krūtų didinimo operacija implantais. Tai yra generalizuota visą kūną apimanti būklė. Ir tai yra komplikacija susijusi ne su lokaliai krūtimi, bet su apskritai visų kūnų. Kokie skundai būdingi, jų yra daugybė, daugiau negu 20, šioje skaidrėje matote dažniausius. Tai yra ir nuovargis, ir užmaršumas, ir nerimas, ir galvos skausmas, ir sanarių skausmai, apskritai viso kūno skausmai. Kodėl atsiranda tokie nesusiję, lyg su krūtimi nesusiję skundai? Teorija yra tokia, kad aplink implantą natūraliai susidaro randinio audinio plėvelė, mes ją vadiname kapsulę, ir joje, jeigu ištirtume, galbūt rastume silikono dalelių, nors implantas nebūtų plyšęs, galbūt rastume bakterijų dalelių arba pačių bakterijų ir taip pat organizmo uždegiminių ląstelių. Taigi, kaip ir išeina, kad jeigu organizmas ir žmogaus imuninė sistema reaguoja į svetimkūnį uždegiminių atsakų, galbūt organizme susidarius ne tik toje vietoje, bet ir visame kraujo tėkmėje atsiradus uždegiminių ląstelių, galbūt tas sisteminis uždegiminis atsakas ir lemia tokius skirtingus skundus. Ir nervų sistemos, kaip galvos skausmas, nuovargis, nerimas, ir sanarių, ir odos, ir panašiai. Viskas skamba logiškai, bet tikėti vis dar sunku. Kodėl? Todėl, kad panašius simptomus turi ir moteris, kurios implantų neturi. Kam iš mūsų neslenka plaukai arba kuri iš mūsų jau nejaučiam nerimų. Jie yra labai sunkiai nusakomi, labai sunkiai vardijami, jų yra daug. Ir kitas dalykas, kas kelia įtarimą, kad moterims, kurioms atlieki operaciją, pagerėja iškart. Jei tai yra uždegimas, jei tai yra sisteminė reakcija į svetimkūnį, turi praeiti kažkiek laiko, kad tas uždegimas nusloptų. Bet kiek esu mačiusi pacienčių su krūtų implantų lyga, joms pagerėja iš karto. Ir tai labiau panašu nei į fizinį pagerėjimą, vis dėlto į psichologinį. Ir tas visiškai suprantama, tu atsikratai kažkokio skaudulio, kuris gadina tau sveikatą. Kitas dalykas, turbūt visos pacientės, kurios serga šią ligą arba bent jau tik sergančio šią ligą, jos būtinai nori, kad pašalintum ir tą randinį audinį aplink implantą. Tai vadinama kapsulektomija, pažodinis vertimas, kapsulės išpjovimas, gana traumatiška procedūra, bet jos būtinai nori, kad ta kapsulė būtų pašalinta. Yra tyrimų rodančių, kad jei moteris nežino, ar kapsulė buvo pašalinta, ji jaučiasi geriau. Jeigu žino, kad jinai tikrai palikta, jinai įsitikinus, kad simptomai neišnyks ir jie iš tiesų neišnyksta. Ir kas dar blogai su šia liga, jos neįmanoma įrodyti jokiais tyrimais, nei ultragarsu, nei kompiuterinė tomografija, nei kažkokiais laboratoriniais tyrimais. Nėra jokių žymenų kraujyje, kurie įrodytų, kad vat, būtent tu sergi krūtų implantų liga. Todėl mano prašymai
pacientėms, kurios turi implantus, bet jų nebenori. Pirmiausia, išsitirkite, ar nesergate autoimuninę ligą. Nes esu tikra, jei tarp jūsų yra žmonių, kurie serga autoimuninę ligą arba artimieji serga autoimuninę ligą, ta skaidrė su skundais greičiausiai atrodė labai pažįstama. Panašius skundus turi žmonės su autoimuninėm ligom. Ir kas yra dar keista ir įdomu, žmonėms, kurie yra linkę į autoimuninės ligas arba jau serga autoimuninę ligą, krūtų implantų liga, greičiausiai atsiras didesnė rizika. Taip pat prašau neprašyti bet kokiu atveju atlikti kapsulektomijos. Ypač nesakykite, kad ją reikia padaryti kartu su visu implantu. Labai populiarus terminas, ypač socialinių tinklų grupėse, kur renkasi tokios pacientės ir viena kita palaiko, patarė, užjaučia. Terminas yra N-block kapsulektomija, tai yra išėmimas implanto kartu su kapsule, vienu bloku, vienu segmentu. Tai yra labai traumatiška, labai kraujinga ir dažnai nereikalinga perteklinė procedūra. Ir jinai yra pavojinga, jinai sukelia kraujavimą, jinai gali pažeisti krūtinės lastą. Todėl prašau nereikalauti to betodairiškai. Kitas dalykas, kurį reikėtų atlikti tokioms pacientėms, yra audinių tyrimas. Tiesa, jam užtenka tik gabalėlio kapsulės. Nebūtina šalinti visos kapsulės ir ypač tuo jų N-block. Kitas prašymų sąrašas yra pacientėms, kurios implantų neturi, bet tokios operacijos norėtų. Visų pirma, prašau įvertinti, ar tai tikrai jums reikalinga. Įvertinkit, ar galima nauda nusvers galimas rizikas, nes tų rizikų yra netgi be tokios mistinės būklės kaip krūtų implantų liga. Jeigu būna pacientė sako, noriu pagaliau ką nors sau gerą padaryti, tai nusipirkit suknelę, nueikit į masažą, tai nepavojinga ir taip pat smagu. Krūtų implantų operacija tai yra intervencija, kuri yra pavojinga, kuri turi savo komplikacijas ir savo rizikas. Taip pat prieš operaciją būtina pasitikrinti, ar neturite krūties vėžio. Vien dėl to, kad operuoti krūties, dėti implantą į krūtį, kurioje yra neišgydytas krūties vėžys, negalima. Taip pat būtų labai gerai, jeigu pasitikrintumėte dėl autoimuninių ligų. Nes įrodyta, kad jei sergi autoimuninė liga, jei turi migreną, jei sergi tokiu sindromu kaip dirgliosios žarnos, jeigu yra daug alergijų, greičiausiai krūtų implantų liga pasitaikys jums didesnę riziką. Ir žinokite visas įmanomas bėdas, kurios gali nutikti po operacijos. Negalvokite, kad man galbūt taip nenutiks. Gali nutikti bet kuriai. Ir kaip minėjau, net be krūtų implantų ligos, be tos ligos, kuri yra sunkiai nusakoma ir įrodoma, yra daugybė problemų, kurios apčiuopiamos, kurios tikros. Turėkit galvoj, kad po operacijos gali ir kraujuoti, ir atsirasti infekcija, ir atsirasti kapsulės kontraktūra. Kapsulės kontraktūra tai yra tokia būklė, kai tas randinis dangalas aplink implantą pradeda kietėti, pradeda storėti, krūtis deformuojasi, ją gali pradėti skaudėti. Ir greičiausiai dėl to reikės dar vienos operacijos. Apskritai, turint implantus, greičiausiai reikia susitaikyti, kad bent vienos operacijos ateityje turbūt reikės. Ar dėl kapsulės kontraktūros, ar dėl implanto plyšimo, ar dėl implantų padėties pokyčių. Implantas gali ir apsiversti, ir nusmukti. Pati krūtis, kadangi su implantu yra jinai sunkesnė, jinai pati gali nusmukti. Galbūt jums reikės pakelimo ateityje, ypač jeigu implantas didelis. Paskutinė komplikacija, akronimas reiškiantis atipinė didelių ląstelių limfoma. Tai yra labai retas, viena iš kelių tūkstančių pasitaikantis vėžys.
jis yra ne krūties vėžys, jis yra imuninės sistemos vėžys, bet vis dėlto vėžys. Išgydomas, jeigu diagnozuojamas arti, anksti, bet vis dėlto rimta komplikacija. Apibendrindama galiu pasakyti, vėlgi prisipažinti, kad įrodymų vis dar trūksta, nepaisant to, kiek tyrimų yra pridaryta, įrodymų trūksta. Trūksta įrodymų, kad ta liga atsiranda būtent dėl implanto, trūksta įrodymų, kaip jie išgydyti, kad tikrai žmogui pagerėtų, ir trūksta kokybiškų didelės apimties mokslinių tyrimų. Ir jeigu turite implantus, jeigu tikite, kad dėl jų sergate, jeigu tikite, kad dėl jų suprastėjo jūsų gyvenimo kokybė, jūsų teisė prašyti implanto šalinimo. Tai yra visiškai paciento sprendimas. Kita vertus, kaip operuoti, ar šalinti kapsulę, ar ją visą šalinti, ar šalinti visų blokų, ar paimti tik gabalėlį tyrimui, šitai prašyčiau palikti gydančiam gydytojui. Jeigu bus reikalas, bet kuris chirurgas pašalins kapsulį, jeigu jinai pakitusi, jeigu sustorėjusi, įvertinęs riziką, įvertinęs kraujavimą, nepažeisdamas, nesužalodamas jūsų kūno, bet kuris chirurgas tą padarys. Bet šitai reikia palikti gydytojui. Ir prieš implanto operaciją būtinai susipažinkite su rizika. Nenumokite ranka, žinokite visą tai ir pasverkite, ko labiau reikia, ar implantų, ar galimų komplikacijų. Ačiū už dėmesį. Dėkojame Jums už tokį nuoširdų ir tikrai labai svarbų pranešimą, gerbiamo Godą, bet aš turiu dar vieną tokį klausimą. Vis tik tai teko girdėti įvairių mitų apie krūtų implantus ir vienas iš jų yra tas, kad, na, tarsi kas 10 metų juos reikėtų keisti ir daryti vėl tas intervencijas, vėl operacijas, ar ne, vėl turbūt šokiruoti šiek tiek tą organizmą. Ar tai yra tiesa? Laiko prasme nėra nurodyta, bent jau dabar tokių rekomendacijų, kas kiek laiko reikia keisti implantus, nėra. Tiesa, reikia nuolat juos tirti. Ir apskritai krūtis reikia tirti gana dažnai, net jeigu juose nėra implantų. Pažiūrėti, ar nėra vėžio, pažiūrėti, ar nėra, kad ir gerybinių darinių. Ta reikia daryti gana dažnai, ir nes krūties vėžio atveju daugėja visokių nemalonių ligų ir jos jaunėja. Su implantais irgi reikia labai dažnai tirtis. Aš sakyčiau, kartą per metus, kartą per 2 metus. Ir būtent išsityrus su ultragarsiniu tyrimu, bent su ultragarsiniu tyrimu, pažiūrėjus, ar nėra kapsulės kontraktūros, ar nėra skysčio aplink implantą, ar neplyšo implantas ir ar nepakito jo padėtis, jeigu visa šita gerai, operacijos nereikia. Vis tik kiekvieno organizmas yra labai individualus, ar ne? Taip. Dėl to reikalinga nuolatinė priežiūra. Taip. Tai dėkojame Jums už Jūsų pranešimą ir atsakymus, o mes keliaukime toliau. Dabar pasiklausykime paskutinio mūsų šiandienos konferencijos pranešimo. Nord Clinic, plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas Tautvydas Urbanas mums atsakys, ar reikia gydyti išvaizdą. Labą dieną, mėly Delfi skaitytojai ir šio renginio žiūrovai. Aš esu Tautvydas Urbanas, plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas. Klausimas, kuris daugelį metų neduoda man ramybės ir bus šiandienos mano pranešimo tema. Ar reikia gydyti išvaizdą? Dažniausiai stengiuosi greuti stereotipą, kad plastinė chirurgija yra tik apie išvaizdą ir grožį. Tačiau šiandien pabandysiu atstovauti kiek kitą poziciją ir Jums bei savo atsakyti į klausimą, kodėl kai kurias operacijas atliekame, nesant jokių kitų ligų ar sveikatos sutrikimų, vien dėl poreikio keisti išvaizdą. Plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos specialybė vystėsi kaip chirurgijos šaka, kuri daugiausiai orientavosi į įvairių traumų, nudegimų, įgimtų ir įgytų kūno defektų gydymą, pasitelkdama audinių remodeliavimą, o kur reikia ir mikrochirurginę techniką.
Ilgainiui tai leido įvaldyti santykinai saugų praktiškai visų kūno sričių formų keitimą. Kaip ir kitose medicinos srityse, taip ir plastinėje chirurgijoje, karai ir didžiulės katastrofos buvo atradimų, naujų metodikų ir proveržio katalizatoriai. Todėl pirminė plastinės rekonstrukcinės chirurgijos misija mažai kam asociavosi su kūno gražinimu. Ir šiandien mes, plastikos chirurgai, gydome daugybę ligų, nesiekdami vien išvaizdos pokyčių. Tai vairios plaštakos ir periferinių nervų ligos, lėtinės žaizdos, odos vėžys, įvairūs pokyčiai atsiradę dėl neštumo ir gimdymo, tokie kaip tiesiųjų pilvo raumenų diastazė, gigantomastija arba neįprastai didelės krūtis, odos sudribimas po didelio svorio netekimo, defektai atsiradę po onkologinių ligų ar tų ligų gydymo. Dėl šių priežasčių besikreipiantis pacientai nebūtinai nori atrodyti geriau. Jie tikisi atsikratyti skausmo, padidinti savo fizinį pajėgumą ar darbingumą, užkirsti kelią onkologinės ligos progresavimui, išspręsti su odos priežiūra susijusias problemas, galbūt pagerinti kvėpavimą per nosį ir panašiai. Tokiais atvejais pateisinti chirurginę intervenciją yra pakankamai lengva tiek pacientui, tiek gydytojui, tiek žinoma visuomeniai. Nes tada sakome, kad operaciją atlikome dėl vienokio ar kitokio organizmo funkcijos sutrikimo arba ligos. O ne todėl, kad kažkam šovė į galvą mintis gultis ant operacinio stalo, nes jau laikas kažką keisti. Tačiau čia mano nuomonė ir prasideda tam tikra painiava. Jei šiandien savo kasdienių patarėjų ir gerų bičiulių Google ar ChatGPT paklaustumėm, kokias apskritai žmogaus organizmas turi funkcijas, taigi kas iš tiesų gali sutrikti, gautumėm maždaug tokį atsakymą. Žinoma, jis gali šiek tiek skirtis, tačiau jame visada bus įvardintos tokios funkcijos kaip kvėpavimas, virškinimas, dauginimas, judėjimas, nervų sistemos veikla ir panašiai. Tačiau, kad ir kiek beužduotumėt šį klausimą, tarp išvardintų funkcijų niekada nerasite išvaizdos. Kaip iš tiesų yra su išvaizda? Ar tai nėra viena esminių organizmo funkcijų? O galbūt ta funkcija tokia akivaizdi, kad mes jos nebepastebime. Tam, kad atsakyčiau į šį klausimą, siūlau visiems atlikti nedidelį mąstymo eksperimentą. Pabandykite įsivaizduoti, kaip pasikeistų jūsų gyvenimo kokybė, jei vieną dieną nubustumėt ir veidrodyje be savo įprasto vaizdo pamatytumėt, tarkim, liūto snukį. Sutikite, išties gražus gyvūnas, nepaisant to, ir nepaisant to, kad visos kitos organizmo funkcijos liktų nesutrikusios, daugelis iš mūsų turbūt nesijaustų visiškai sveiki. Ir labai tikėtina kreiptumėmės į savo šeimos gydytoją. Jei mūsų gydytoja ar gydytojas paklausęs plaučius, pamatavęs kraujo spaudimą, užrašęs elektrokardiogramą, atlikęs kraujo tyrimus, pamaigęs pilvą, pastuksenę šiandien bei ten pasakytų, kad esate visiškai sveikas ar sveika ir galite kuo ramiausiai keliauti į darbus ar mokslus, jūs turbūt mažų mažiausiai tokio gydytojo ar gydytojas nepalaikintumėt Facebook'e. Pabandykite su šiuo vaizdiniu nugyventi bent vieną dieną. Nueiti į darbą, pasimti vaikus iš darželio, aplankyti draugą per jo gimtadienį, apsilankyti krepšinio rungtynėse ar sporto klube. Mano nuomonė, šis eksperimentas pakankamai akivaizdžiai įrodo, kad be kitų organizmo funkcijų mes turime ir labai svarbią estetinę arba išvaizdos funkciją. O kur yra funkcija, be abejo galimas ir jos sutrikimas. Turbūt būtų sunku
nepastebėti, kad išvaizdos patrauklumo ir grožio apibrėžime yra daug subjektyvumo. Ir normos variantų skaičius čia gali būti begalinis. Kaip viename savo romanų rašė Margaret Hungerford, grožis lypi stebinčioje akise. Vis tik skirtumas tarp normos ir nenormos, kaip ką tik tuo įsitikinome, egzistuoja. Aš išvaizdą apibrėžčiau kaip labai svarbios informacijos rinkinį. Informacijos, kurią mes nuolatos keičiame su aplinkiniais. Šios informacijos svarba nesunku įsitikinti pasižvalgius pavyzdžių gamtoje. Štai gėlių spalva, forma ir rašto margumynas yra jų išlikimo ir išnykimo klausimas. O būtina informacija apie jų laukiančius pietus, už kuriuos teks susimokėti pernešant žiedadulkes, gėlės perduoda net kitai biologiniai rūšiai, vabzdžiams. Mes žmonės akimirksniu iš išvaizdos galime nustatyti ne tik organizmo biologinę rūšį, bet ir lytį, amžių, dažnai ir sveikatos būklę, galbūt psichologinę savijautą ar net socialinį statusą. Kadangi esam socialiniai gyvūnai su itin išreikštu poreikiu priklausyti tam tikrai grupiai, išvaizdą mes naudojame labai efektyviai ir efektingai šiam poreikiu patenkinti. Ne vienas mokslinis tyrimas yra įrodęs, kad patrauklus veidai ir kūnai mūsų smegenyse aktyvuoja tam tikras sritis, kurios dalyvauja mūsų motyvacijos ir atlygio sistemoje, kurios yra labai svarbios sprendimų priėmimui. Mokslininkai tyrinėjantis žmonių elgesį taip pat nekartą yra nustatę ryšį tarp išvaizdos ir gaunamų pajamų, tikimybės gauti norimą darbą ar net gauti švelnesnę bausmę įvykdžius nusižengimą. Norime mes to ar nenorime, bet net ir kūdikiai, kurie neturi jokių iš ankstinių nusistatymų ar ilgai trunkančio visuomenės poveikio, gerokai ilgiau išlaiko dėmesį žiūrėdami į patrauklius veidus. Turbūt būtų sunku pervertinti estetinės funkcijos arba išvaizdos įtaką mūsų gyvenimuose. Tačiau nemažiau sunku ir tinkamai diagnozuoti estetinės funkcijos nepakankamumą. Ir net teisingai diagnozavus parinkti reikiamas priemonės išvaizdos keitimui. Chirurgija visais atvejais yra susijusi su tam tikra rizika paciento sveikatai. Ir nesvarbu, kokios funkcijos sutrikimą gydome, tai retai yra pirmo pasirinkimo priemonė. Turbūt sutiksite, kad būtų keista, jei jaunuolis atėjęs pas kardiologą gautų iš karto siuntimą aortos vožtuvo protezavimui, vien todėl, kad jam besiruošiant maratonui ties 30 km pasireiškia kitaip, kaip aortos regurgitacija nepaaiškinamas nuovargis. Kaip ir širdies ligų ar daugybės kitų ligų atveju, taip ir estetinės funkcijos sutrikimo ar nepakankamumo atveju, tinkama mityba, reikiamas fizinis aktyvumas, darbo ir poilsio režimas, žalingų įpročių atsisakymas, neinvazinės ar minimaliai invazinės priemonės gali labai reikšmingai padėti. Tačiau, jei šios priemonės išbandytos ir jos neveikia, visada galima pasitarti su plastikos chirurgija ar chirurgu dėl galimo chirurginio problemo sprendimo. Ačiū už dėmesį. Labai dėkojame Jums už tokį tikrai informatyvų pranešimą ir aš net nebejoju, kad tai puikiai vainikavo visą šią konferenciją, būtent apie išvaizdos nepakankamumą ir kadagi nuspręsti, kada yra jau laikas ar ne kažkokiai operacijai arba konsultacijai su gydytoju, ar kada laikas jau yra gal šiek tiek ir pas psichologą šioje vietoje. Ar ne? Tai man įdomu, vis tik Jūs labai daug užčiapėte šios vietos, bet norėtųsi apibendrinimo tokio keliais sakiniais, gerbiamas Tautvydai, sakykite, kur yra ta riba, auksinė
etinė riba tarp išvaizdos nepakankamumo ir tam tikros tokios ne visai objektyvios užgaidos? Na, manyčiau, kad ta riba yra labai sunkiai nustatoma ir turbūt reikėtų atskiros konferencijos ir ne vienos konferencijos bandyti tą ribą nubrėžti. Ir pasikviesti visokius ar ne gydytojus. Taip, reikėtų turbūt ne vieno specialisto įžvalgų. Bet ką svarbu žinoti? Visų pirma, nereikia proaktyviai ieškoti to nepakankamumo, to išvaizdos ar estetinės funkcijos nepakankamumo. Nes dauguma žmonių tikrai ateina į konsultaciją, tą kažkuria prasme savo įsikalbėję. Ir čia būtų pirmas palinkėjimas. Pamilkime save tokius, kokie esame, ir tik tada, kai tikrai kažkas yra akivaizdu ir nenuneigiama, tada ateikit pasitart su mumis. Ačiū Jums labai. Ačiū. Taigi, šiandien buvo tiek Nord Clinic gydytojų pranešimų. Primenu, kad girdėjote pirmąją virtualią konferenciją Plastinė chirurgija keičianti gyvenimus, skirta besidomintiems plastinės chirurgijos galimybėmis. Dėkojame žiūrėjusiems. Likite sveiki.